You need some headphones, bro. Artificial love, we just make it up. Small.
How you told away even about your guy? How you told away even about your guy? How you told away even about your guy? How you told away even about your
Но Лавакер... Лавакер висим тогда. Aš toks mes sakau, lab vakar, ble, girtų suvė per ausinės, susguoju, what the fuck? Paskui atsiminiau, aš per obiesą pasidariau, tipo, kad man... Kad, tipo, nu, kad, tipo, aš, nu, šias pristrym testalaus, tipo, garsą. Aš nėjau pažiūrėti, kaip aš skambu, tipo, vis gerai. Tai aš šiltui pasidariau, kad, tipo, aš greičiau save, kai išneku. Tai aš, tipo, įpalikau. Jo, lab vakar visiem. Sveiks, Deividuksa, sveiks, Manta, sveiki visi. Sveiki, sveiki visi, kaip sekas jums, kaip gyvenėms. Kažkam čia visokius smurfus per televizorį išmėt, kažkam čia trolius išmėt. Tik čia žalč, nežinau čia. Tu jas palaukėt miš. Tas iš įkalis skundens. Iš karto nežinau, kadangi visi esat susirinkėjai. Tai... Nu ir nežinau, kitą savaitę, ne? Šeštadienį sekmadienį į kalėdą, ne? Kalėdą, kūčius. Kūčius į kalėdą, jo, man atrodo. Tai dėl steimo nežinau, ką bus iš tikrųjų. Nes... Abu streamą, a ne abu sperta švenys, aš nežinau, nes tik suprantat, kalėdą, kūčius, tik man čia apie šventą oficialiai, tai... Nežinau, bus matyt, nežinau. Galbūt streamins kitą savaitę, bet galbūt nežinau, darys gal tik vien stream, gal... Gal du streamus darys, kaip darys, nežinau, bus matyt iš tikrųjų, nežinau, kaip čia darysi, kaip aš darysi. Gal trupesius streamus darysi, gal... Po pusantros valandos, po dvi valandas, gal tom dienom. Bus matyt, nežinau. Bus matyt. Nes aš, ble, dabar toks prieš stream, toks galvoju... Pajungsti po to timer 10 minučių, galvoju. Blemba, aš aru ir aru. Aru ir aru. Tai studijos, tai streamai, tai tam neįla kur, tai dar kažką. Blekai, pagalvojai, fuckin, jau man reikia iš gyvenimo džiaugtis. Tai nežinau, bus matyti, iškai, bus matyti. Tak sakiau, da, egzaminam yra kliūšti, žinom, aš prakliūsiu egzaminam nesiruošiu, nu man. Taprat, gal šiandien dėjim darbau teisę. Tai va, bus matyti. Bus matyti. Tu atidengs ekraną, okei, atidengiau, boom. Tai mes čia fucking pradėsėm. Tai jos pasidarau volume 5000. Gerai. Ne, dėl doksa nejaukingų metų mums. Ble, dėl doksa baigtų savo barės, kur ble, užspringau vos ne. Na čia. Užsiliurlinsim tuoj. Jo, užsiliurlinsim, jo. Šeimą sukurk, va daba. Okei, blemba, šeimą sukurt man. Ne, tu jokauji musik. Šeimą sukurt, mon. Pliuvėti, mon 19 met. Mon 19 met sukurt šeimą. A tu ją pablūdo. Nu, ple, daba, prieš, pačiu, pačiu, klausimins, klausim šiaip. Vada. Jeigu aš sukūriu šeimą, ne, daba, tai šilia turiu kažką mesti. Arba aš turiu mesti streaminimą, arba aš turiu mesti mokslus. Tai jeigu jis nori, na, aš, man tai aš nežinau čia. Visa, va, žmogas ten nužodžiau. Nu, būtum nužodžiu tam už rimtą. Fucking hell, brav. Jau, geriau. Kai geriau vandenį, geriau neskaityti čatų, nes ba, jūs tokį bairį prirašot, aš juoktis nori. Žmonės ir 12 metų sukuria šeimą. Aha, nu jo, bun. Tu čia jau žina jau. What the fuck, ko aš čia ble per... Ko aš čia žaidu fucking. 90 Fortnite, pala. O, dabar, ko, ko? Pala. Tu šiaip ar nesu, man kūti man žmuliuksus į pikselėvis. What the fuck? Performance, nu. Tas gerai, tas gerai.
Pala, aš jau suprantu. Let's go. Ne, jau, čia ta rezoliucija kažkina yra. What the fuck? Nu, žinau, kodėl aš, nu, jeigu 12 metų sukuri šeim, tai jau aš nežinau, čia jis žiauri. Žinau, ką panėjai sukurtų šeim, nes anį nežin. Nes anį nenį apsiskaitė ir, tipo, nes kažkur, aš žinau, kažkur čia aš to klasės 7. Kalba apie 2x dalykstį, po ką puštaisyt vaiką. Taip, tai jie... Reiškis, tie žmonės, kurie 12 metų sukuri šeim, reiškia, nelankė biologijos pamokų jų. Nes apie tai pradėt kalbėti nuo 6 klasės. Tai va. Lok, aš čia suprantu. Kutė man žmogaliuksis su pikselėvis? Aš nesuprantu. Aš nesuprantu, padauk. Aš naudoju performance mode. Vis laik naudojau. Gar gali padaryti? Nedarys. Labai norit. Labai norit, kad aš tą gargalį daryčiau. Kas čia dar? 12 metų berniukai, tai alfos buvus patinai absoliutus. O, ten ne omega patinai ir ne alfa patinai. Ten ne vir omega patinai, kurie 12 metų sukur veikti šį game. A, sveiks, Erikai, sveiks. Sveiks, sveiks. Pakoti dovaną, stoji. A taip aš sužaisiu vieną gėmą, man susifiksins tai pikseliai. Gerą, kų gausiam. Kreatyvą loš, bus matyti. Slaidėr jau matėjau. Jeigu tu ateis, tai jau nelošia, automatiškai čia. Duosiu Kinder Bueno. Užkautumų Kinder Bueno tausi. Šiandien negalės prisijungti, nes pas senėlis dabar. A, pas bučsės, a. Aišku, nu jeigu padarys, ne nepakeis, aš dabar tai seną važiuojus pasiimti, ne neišgelbės. O, kontroler robotai, gerai. Aš dabar iš savęs žvengu. Kukudė? Kukudė iš savęs žvengi. Kukudė iš savęs žvengi. Ir su mani ir kukudė man žydims ir su pikseliais. Iš to za chujinė čia. Pada, aš konės gimerą stabinį, pada. Kas turėt pažaist, rašykit pliusus, jau aš pradėsiu ar ne šiame. Nebėm išlaikom. Kas norit pažaist su dėdė pliusiukas? Primest kanas akvainius, susirgau gripu ir vis dar sergau. O, shit, blemba. Iš kažko visi žiūri, pastaruoju metu sergau. Grip, o, damn, tai jau negera. Vis dar sergi, jezo. Aš jį buvau susirgis, bet aš ne gripu buvau, aš tarna buvau koronos susirgis. Ek, tu načiu. Ta tiep gerklį nebuvau skaudėjus per vis 19 metų. Pizda. Jis jau ką numėris aš. Aš tada buvau tos atostogos tada dar. Ir aš žadėjau daryti 4 streamus į savaitę, iš vieną streamą nedariau. O, susifiksinu. Let's go! Robotai. Kai man game restartinį, nežinau, aš buvau restartinės taigi. A, vežim. Man apšiai Fortnite sakai, tai jau patvirtinama esu, nes vaiks esu, kad kalbėti galėčiau per FN. Rimta? Ai, palai, tu buvo rašyti nuo vakar, jo, jo. Dabar šitas nesamon rimta iš tikrųjų, nes... O pas jūs nėra intero ir kompo nėra, nu gal pasijungčiau ant Windows XP gal suveiktų. Per Windows XP, jo, jo, bandyk. Tai ne Windows XP, tai bus Windows 98, man atrodo. Kas čia turėjo, palauk. Aha, aš vis savaitis ir gal... Nu sakau, čia daug kas sergio, čia aš nežinau, aš pats bijau.
Nu, tam gripui pliuha dėsiu. Jo, dėk pliuha, nežinau. Iš pampo 200 šauk. Ai, papamsiam dar 200. Beveik, su panis 200 dar, jo. Kas nori sirgti, nenorėkit sirgau, galvojau, mirsiu iš skausmo. Jo, aš žinai, kad nenorėkit susirgti, jo, nes... Jo, jo. Aš buvau čia susirgęs, kada čia? Štai, mėnesį. O taip, nedaug man temperatūra, tai kitant, visetiniai pusės buvau, tai aš galėjau funkcionuoti, streamus, streaming galėjau. Bet tas tik to, kas su porno negaliu, aš ir aš neužmingu. Ble, čia iš tikrųjų, čia true story ir iš tikrųjų. Ai, dabai, davai, kas norit su manim žaisti, rašykit pliusus, tą kart minėjau. Kas norite žaisti su Kobrauskiu, rašykite pliusus. Pliusus. Gerai. Bet tas, ai, bet tas tik to, kas su pornu. Jo, jo, čia iš tikrųjų ten buvo true story, jo, nes aš... Iš tikrųjų, aš buvau stovyklo, ne? Aš gerai man dar. Ne muzika per garsiai. Kodėl? Tai va, iš tikrųjų čia buvo true story. Aš karo čia buvau stovyklo, čia buvo 19 metai, tai aš dar jau čia nebuvau pradėjęs streaminti. Ai, ne, aš pradėjau streaminti, jo. Mano pirmi streamai buvo. Tai va, mano karjeras, pažiūrėjau, YouTube buvo. Turėjau fucking 3 subus ir aš negalvojau, kad aš turėsiu. Tad nuosi 3 ženkis skaičius subscribe. Tai buvau tiep. Karo čia rimtai ir naktis. Vakaras gal, naktis tik to. Nu, jau 11 valandą. Aš karo čia meikto. Ir aš nesuprantu. Kambariokai. Kiti du. Žiūrta, pasime, pornuškai. Aš nesuprantu, what the fuck, iš kur reikia užčiai turėti žiūrėti tokius dalykus. Pasime, viešų į vietų. Ne tai, ką privačia, bet viešų veitų. Aš toks buvau, tą pirmą metą buvau stovyko, aš pirmą kartą gyvenimą buvau stovyko. Aš toks mislį, kur aš čia blėt papauliau, what the fuck. Nu čia galvoj, nu čia man kaput bus blema, aš išdurnysiu, nu išėjau būdams. Ektu, šiek galvoj, kur aš papauliau, ble galvoj, ektu, na. Ujau, viskas vajau. Ir aš neužmingu, to pasime rimtai, per tą, per tos nesąmonės, kur nežiūrtams. Aš neužmingu, grinai. Bando versiją, vieną šoną, bando versiją, kitą šoną, nu niekai, blema, niekai. Man to, kad tu muziką iškart prisimt. Tau ar ne? Gerai, man tai, aha. Tu grįžk. Kartu. O, čia reikia, ką pasakė, aha. Dėvas, turi pasiūrėtas ekranas. Masas, gerai. A, čia niks nenorės su manim pažaisti? Alio. Atvarka? Ekraną pasitė. Jums nuo ekranas iš... Paks. Ai, tu načiu, namai kredyti. Nori palošti. Tai aš kai ką nori, tu blema, aš laukiu, blema, jau. Pusė streamo laukiu jau, man reikia streamo greit endinti jau, kur šiai teisit. Ne, iš viso tavęs. Nu ne, ne, ačiū dievau, da, ne. Fucking hell. Fucking hell. Да, цикл вайрус, а короче, да не было. Гарей. Инвайтинг, гарей, шматомато. Пола, аж не ты по инвайтинг, пола, так думай. Так тупо сами. Алло? А гирди ты мне? Алло? А туда микрофон есть. Я очень мудрец был. Я
Bek. A, gerai, man tai. Vakar, karoč, pasijungiau kompo, Wi-Fi atsijungė. Tai tėvas pajungė, kad būtų ant kompo pajungtas. Man dar labiau lagino, nes ant skomos prieš taismą. Sakau, bet BBD. Pala, kas to čia buvo padarė, mano kažkas priešinu. Jungiau kompo, Wi-Fi atsijungė. Na, supratau, jie to gerai. Tėvas pajungė, kad būtų ant kompo pajungtas. Pajungė, kad ant kompo pajungtas. Nesprantu, net aš. Kas pajungtas ant kompo? Wi-Fi, man dar labiau lagino, nes senas kompas tik taisimas. Erikai, prašom suformuoti sėkmės sakinį. Man galvo negirškinti. Aš nežinau, nesu pirmu žiūrovu ir kitau komentarai man, ne, nesu paskaniai parašė. Man dažnai tebūn. Ne pirmus atvejus jau. A jūs nežinau, kablelį sudykė tą kažko, aš nežinau. Pataisė tau. Wi-Fi atsijunginėjo, laidą pajungė. Da, ble, nesuprantamai. Kai ant kompo pajungtas. Nu, karač. Nu, čia supratau, kas buvo. Patikėm. O tu palauk su kontrolerio, ne, žaidė? Jo, jo. O, kontroler ganglėjom, dabar ėjimas jis dabar. Ratata, dabar čia ką bus. Nežinau, kur čia reikla, eit varom tų ūkinį. Aš darau, Adonis, darau. O šiaip, kas ten tavo balsai? Okei, vėliam, prasidat. Kodėl man tas balsas toks buvo? Aš nežinau, žinok, dėjau toks. Aš nežinau, kas man ten balsą buvo prieš 3 metų, žinok, aš net nenoriu gilintis. Kas ten buvo, reikėjo driveris atnaujinti tam balsoje, kas ten buvo, nežinau. Paskau susifiksinu. Ne, aš supratau, kad aš taip man tas balsas buvo nenaturalus. Pradėjau normaliai išnekyti, kad dabar man vis sus... Ko čia reikėjo biško update'ą mano balsai padaryti. What shit. Aš nuspūkstu jį. Čia nie fucking šautų, unikor. O, snaiperis. O, iki. Mama, aš bijau. Blėt, tu gait kakarot pridėjo, ne man atrodo kažkui. Ką pridėjo? Tu kakarot, tu hame kažkui. Jo, vėl. Turi keurai sienas, blėt, viską hitina. Jo, bullshit kažkui. Žiuoj, va. Kažkas turi rankai tą šūdą vėl. Ir manęs turi, prigėl. Pakrekinau, bet nenuėmiau. Kur tu esi? Čia prie tarpės. Aš to priešininką lausiu čia. Krekinau. Pašuojau. Jis ten su karūna, tu nuėmėjai jį. O, už ko tu esi? Dar vienas už tavęs pareis. Ant stogo. A, pala, čia fucking jau, čia reikia man. Neapturi, fuck. Matau aš jį. Jo, ant stogį. O, nušovė. Jupiet. Joks. Laps, laci, laps. Kapsai kas. Voice changer gal koks? Ble, galbūt, aš nežinau. Galbūt ir voice changers. Čia žinu. Padarek mums. Čia tu, o, ne. A čia tu sugražin gaid? A, tu aš šiek. O, blėt.
Pala, įjimk tus. Aš minis turėjau, ku. Pareinu. Einu. Pats net. Headshotas atgal man. Jo, what the fuck? Кто на? Думал, да поищем, как аж да не мирю. С двем хп пацан. Аж бы поматирус был. Я рака аж да потайкал. Я прям хочу работу с тебя. Если я ж буду жать, почти с мэджером, аж буду сосредить цены. Это сильно было клишесен, с уж мобайл плеер, жмук. Patas ir gerai. Le, tas dalyks man patink, tos kujats kažkų. A, supratau, tu darėjai tų streamus ir dabar šis nieko neatsimeni. Ką supras, nieko neatsimenu, aš atsimenu viską žinau apie savo streamus. Aš vis savo streamus mintiną žinau. Viską mintiną žinau. Čia reik pasiimti. Unči, pabandyk jam pažiūrėjom kapčiūnti. Eikons. Gal norės pažaist ką? Jo, Latsa, galėsi ateit, galėsi, jo, jo. Aš jai biš pagrybaut, patinkimu jį. Tai tu neatsimėra, voice changer naudojai. Ne, ten nebuvo voice changeris, man ten iš tikrųjų toks balas buvo, ten jokio voice changeros nebuvo. Kaur, aš sako, aš... Pavyzdžiui, kai aš pats žiūriu savo tų senų streamus, aš raudonuoju. Ne, aš nemokėjau streaminti. Bet aš biškia ant kito akiauntų. Tai nesvarb, gerai. Ai, pala, tu reikės su manus tai paėdint vėl, jo, jo. Galbūt žinu. Čia, o. Ešerys. O. Lėma, šiaip po 3 skills dar turim, bro, čia mus dirbam, lėma. O, šiaip ir... What the fuck, čia kombainis, tipo? O šiut, koks. A girdė iš karto kontrolerą su verliai gauti. Ką? Ne, čia aš čia atskai tau. Iš karto kontrolerą su verliai gauti. Ten šiaip labai paprasta, ten nikas atsitinko nirtina, aš ten labai greitai pasidariau, ten 5 minus atrukau. A, aš labai tavo, kap čia, aš labai tavo... Žodžias nepapasakus, bet įsivesk į YouTube'o how to... Use or get controller overlay on stream'o, kad aš stoj kvedirti išmėsit. Tu žinai bal? Ant stogo turbūt? A, jo. Teneris, ne. Beveik apsačiau, nu. Oi, nu, met biškį. Monis kažko, turi būti. Tu leisi savo biškį. O, ne. Jau, atsieną viskas, tiesa, norės. Tuo, fuck. Tipo, aš kiek suprantu,
Kitas, kita kamė pasijungti, turi bėgti toliau nuo nuojau čia, ne, man atrodo. Nes kiaur sienas tave hitina. Bet ir toliau, iš toliau varyta, ne, man atrodo. Jo. O. Bet nesąmonė kiaur sieną. Nes aš dabar atsimenu, aš dabar žaidžiau offstream. Aš paėmiau top 2. Vien to, ką aš ant to susileidžiu. Bet aš išskilus daryti. Paspaus 7. Ai, pal per vėlai. La, atsak, nur ateit. Gera, edink mūn staigiai. Kol aš kultę nuėjau. A Duncy, besi to? Duncys, besi to? Nu, bilet, neimas, tai sunkus. Kas buvo? Pažiūrėk, kai čia tai parašė. Svaka. Svat pajau, kurį. Pala. Čia... Čia neturėjo būti svatai, ne svatai, nu nežinau. Svatai, ja. Oi, ne. Oi, ne, gal nebūtų taipinti. Svatai. Atshu Jenny. Nėr netokio. Nu nėr latso tokio, nežinau. Pažiūrėk, gerą parašė, tikrai nepaleido kokios raidės. Vis kartas būn. Tuoj atės. Am, tai varom tada jau aš. A, esi? Ai, bre, būčiau parūcite du dalykų, pala. Jė. Tunci veizi. Labiškai. Aš persimu. Oi, lauk. Ir aš dunci į te apie ziek. Atsidarau Google. Tikiuosi mūk atsidaryt Google. Apsidarė. Paspaudi rašą į čia, Gamepad Viewer. Va, paspaudi tu pirmą. Pirmą turbūt prijungs kontrolerį. Anu turi prijungti per Steam'ą, berods ne per Steam'ą, nežinau dabar. Geri visi mamotozaurai, linksmų švenčių ir kalėdų. A, dėko, tau ir tu pateisi. Pala, kai jis prisijungs kontrolinį per Bluetooth, per Line, nežinau, per kur tu žaidu, yra per Bluetooth žais, man atrodo. Paspaudi Player 1. Aš gal užsimutins geriau. Paspaudi Player 1. Va. Mata, nu čia yra Xbox kontrolinis, pala, mes tu guide pakeisėm, pala. Nu, reikia pakeisti. Dabar nemusim. Ai va, čia. Pasirink, nežinau, gal tu turėčiai PlayStation naudoji, čia bet nesijauksiu jums, čia gal tu ketvirt naudoji. Gal tu kažkui GameCube naudoji, čia kažkui šiagai gaidys, nežinau, čia nepripa, nežinau, kažkui. FightPad Pro gal tu naudoji. Čia patyliu. Toliau, gal tu Nintendo naudoji tų, kur man būčius žaisdau. Nu, vienu žodžiu, pasirink, kuik nori. Šis tai geriausias. Kuris? Tas pastinis, kur ką tik jungiai. Tos taip, čia car mar laikų. Tai va, nu, vienu, sakykime, aš naudoju tų, ne. Aš naudoju labiau tų, nes tada, kai matos gerai. Tada nueini čia, jo, nueini čia. Tada generate URL. Ir turi čia pasirinkti tas, nes čia. Nes čia kartas nenusistat, nežinau, kodės, sakykime, tas, ane. Tada nusikopiuoji tu link, čia vienkart dar reikia paspaudyti, o, pyst. O tu, pala, per OBS'ą nori pasidaryti, ne, Duncy? Būt kajonis. Tada, pala, tu jau. Jep. No, bet. Tada. Sulurat. Kas sulurat? Ne, žiūrėkime, turim nuėjim, tada. Tės papadėsim žaidėm padauk. Ai, supratau? Gerai, tada neįpas. Gerai, tada. Gerai, galim žaisti. Nu, tai žiūrėkime, supratau, nuėjim. Įsius tvarka, jūs turite veikti. Aš taip manau.
Под земерс груры есть. Пера. Так вон на дед титс ты контрольнялс. А я детектан контрольнялс? Бля, давай наш. Ай, у кого-то надо и контроллер. Ишин, Xbox. Jūs manyk Fortnite senai su kontroliu žais, bet aš... Xbox. Aš per Steam pasijungu Epic Games, tada paraidu Fortnite. Nu, tad taip neveik. Ai, Xbox. Oi, bre, Xbox nežinau, kaip ten reik. Bet nelabai žinau irgi. Kabūt PlayStation pasakyčiau, bet dabar nežinau aš. Nežinau, dabar tokio aptotrakti ant pajungdavo. Mum programėlį neveik. O kuik to, Gamepad View? Ir jis nesi pasijungęs? Pasir aš? Jo. A tai čia... A tai čia rimta? A tai čia vėliau apsimė. Pasijungęs ar ne? Nu tai aiškai įsijungs, jas galvoja, aš at nulios laikau. Eimas, jas pasijungt, nu tai nueini, čia šita. Kur jį pala? Aš ir noriu biškį pasižiūrėt. Va, aim assist ring, čia dabar jį išjungtsons, tai va, te padarava ir jungts. Va. Blet. Va, te padėk įjungti. Su mane nėra. Kuo mažiau sumažins, tuo geriau leis laserį ant džiūs. Blet, nušiu. Blet, kuo mes varom, čia. Tai ne, tas aim assist buvo labiau OP, dabar nebija. Ne, tai ehtų gulti. Ta, kai tas L2 būdavo, tai ehtų šiek gledavo vis laserinti. Taip, ką, būdavo paspaudi L2 ir tau tas takinoks pirkim pirčiuos, taip. Šiaip, va, čia tai buvo laiko. Bet dabar tu nebėr. Bet čia buvo per OP, tas laikas buvo per OP, jo, aš ne, aš pats šaitom su kontroliu netgi, taip sakau. Taip, man reikėjo tą L2 išimti jau. Toks trim sniper leido šiaip, ble. Ха, ты не вина, а че с тобой, блядь, нервы? Шо, целый душок гонс радал, бля. Еще кашуки, он в боулинге, кура, сейчас. Плыл. Ten da gyvusiais. O, bleš, išgirdau tų žalti. O, atrodo, mums to vėl užhamihamins. Ne, be. Ai, našu jau. O ši, bankomata. Šis pareina. Jo, papa. Pa, da, pa. Kažkas gildyšau. Ei, vins pataikiau. Vis geriau negu nieko. Į mašinį sėdų. Tokį ble laim su veinu kilu. Tai mes jis sakon šimt laikyti. No. Jis ekstremalas, blėt. Malus. Pala. What the fuck? Kas iš manęs skraidė? Laibė. Gerai. Šeš čia teisoj manas rodo. Paspiesi jam. Paspiesi. Va. Kaip išpirti projeką padaryti. Ai, nereikia ilinas.
išmesti jau čia nereik. Gal kretijų pošėt. Štai žmonių tie. Koks tūkstant susirinks tada gal jo. Eim asist ant nulios, reklakyt ant nulios. Jebėti. Reikėtų būti rifles, buvėjom, va čia šve. Eina simžiai, atvirčiai. Lygali praleisti. O ten kažkas fighting ir juda kažkas praskrenda. O skars nes du. Aha. Tu turi hammerį, ne? Jo, jo. A, tai gerai tada. Turiu teitinti. Mes jis vienas čia. Vienas? To geriau. Du. Du, man atrodo, jo. Vaitas, vapšė. Opa, nebijau. Čia dvi karūnų. O. Karūnėlė graži. Dabar pabandyti laimėti šitai. Jo, reik, reik. O gal kretijo po šio, ei, būtume keturi. Nežinau, jeigu būtum keturi, nežinau. Jeigu būtume dešimtą pasakyti. Ui, palauk, varam būnį, paimsim, palauk. Aš paimu. Deko kažko ryčia netuoliai. O kurva. O kurva. Aš šitų pats sakau. 50 naimau. Tai šia pareina ar kaip? Nežinau, neįdavo boksį, sėda neįdavo, bet čia kažko nėra. Pareina. Dukas. O, kurmio! Aš tu šūdų nekenčiu. A tai pušinam mums, ar nepušinam? Kumisliai. Pasakys. Pala. Ta neblėjo parkinti kuruošiau. Da, fuck this shit, I'm out. Ne, jis apsiboksino. Fuck this shit, I'm out. Jis apsiboksino, jis bijo, atrodo. Pušina, pušina, tada jis bijo. Kažko nuor, bet bijai, nu nu. Nelabai ribėjo, matau. Aš čia žinčiau, kažkoks neprognozuojams jį. Ir ką tas dronas turi? Aš šiaip matau bigo reikia, jojo, pala. Aš su jo bandau pažaist visą se... O, kurmi. Nebėl neprisižaisiu naučiu. Nu, ten irgi žaidyje. Im bambulį. Tu šitą tai nereikia? Pamačiau. O kas būtų, kai vienaksį čia, vienaksį žaidim. O, pripat, pripat. Kreknu, kreknu vieną. Jebat. Lė, viens vait ir... Pasia, pareina. O, kugurmi daba, prisipiškau aš. Varikai. Jojo. Normaliai. Kursus, tu fucking kujat, blėm. Era, kas čia?
Kodėl pas tam mėnas backgroundas yra? Aš žinau. Vaizduškį nesurendrin. Na, tai namukas ir medžiai apsveikti. Aš kai nukai pas... Ne, aš kai nukai pasidarau gal ir rodo, man atrodo. Man performance gal dėl to. Ai, nežinau. Ar reiktų backgroundą šiek tiek? Nu, Augustyl ateis, čia tik vidurė, va, čia palauk. Mr. Beastas, kaip atrodo, ne. Čia tik stradalina. Tas turi atei, da lats turi atei, da neatei. Tak žaiskėt, bet jį neva ateinč. Žiūrėjus, yra, bet turi Mr. Beastą. What? Nu kur tu Augustėlį mūnį invaitin, tu ateik. Ado mes vis trys vyksėm pastaik dabar. Ar nu neleidžiu, žiūrint kas nu. Augustėlį, kas tau tai neveik būtų. Ateik pas... Vienėlį. Ateis. Reik perimt Marijos radiją biškį. Pirogų įstyrė online, tupok. Nu ką, atvarom. Daugiau turbūt nebus kas nori pažaisti. Nu, jei bus gal... O jei kas nusikam norėt pažaisti, o čia atplius. Gal kreiptį va paimsim. Nieks nevarys, tu kreiptį dabar. Varom BR dabar. Tai bent areną pajungi. O, Augustas jau jungi greitai. O! Va. Ja, mislio, ką jau nugein taip goltė, žinok. Kur man sting? Tada va, suvokiau. Kur man pavadu, tu įsdink? Gerai, kas tam atėm, šiaip čia ger pavyzdykėm. What the fuck, kiek čia tų peidžių? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. What the fuck? Tau geras Mr. Beastas kinas, Kabrauskai. What the fuck, aš čia blė, Lidlė, kur aš čia? Holy shit. Ai, yra geras Mr. Beast skins? Mhm. Aš žinau, blė, ma, tikra Mr. Beastas atitink, tai reiškis geras, ką aš žinau čia. Pone, įdomiau, bet taip įdomiau. Mums gal skin, nors tu Fortnite atšiniai žaidz beveik. Davuntė. Pirtina. Matrūnės jaučiu, dai kiš, ką pans mėgs daryti, jie nu pridėjai Fortnite. Pas ką ten už konsolį, ar koms, nežinau. Jis net prisipažinsit. Pas mane tai neužė. Tai pas Augustėlį turbūt reiškis.
Kurį padropą? Alai. Ой, кто сал? А jūs tokia norėjot čia leisti, jūs nepersigdaujot, ai, bet per jūdomas. Aš nenorėjau, bet... Aš nenorėjau, bet aš sutikau. Va, man šitą gana... Jo, šauto turi, iš ko čia spyja? O, ble. Radau. Kuo? Čia du. Ketrys. Keičia jėnų. Čia pusė logo gal. Nu davai varam. Reik būt šalia tas neskito. Taip. Bet šai. Ai tu šiek. O šiek tiekas. Gerai. Granatas. Ten low. Nice. А я мотор. Крыса, да? Дайн хит. Аж по... Бля, ваншотас. Я пошу сюда. Молодец. Да, парит. Čia vieną. O čia? Jis kritau. Jo, pas mus. Čia atvaryk, kur aš pažymėjau. Blėt! Ajei. Čia kažkoks bordaks čia buvau. Bordaks kapun kambarį, blėm. Neįsprakai kambarį. Ne, aš nesipažinau dabar jau viskas. Viskas. Nu, ką tu ten tik valgo? Jis kleida su stream šį jaučimun. Užsimutinam, nesigėdėk, nu. Kas yra? Kas? Jau pasidalink, pagirdė, žinai. Aš jau knuriu vagyt, bet dabar suvokiau. Ble, fuck! Kam tu šis pradėjai traškinį? Dabar atsiminiau, knuriu vagyt, dabar neapsusikaups aš. Fuck. Žinu, to ble, dabar užsiminiau vagyt. Oi, pana, va, kad... Kėti vas, va. Ledu seniai užsidėjo. Jo. Jau čia nyks tik antikvar netur. Kur man pavadu tos dingo, aš nesuprantu, nu? Dingo apie vundinį. Gerai, gal tu trok pilnę varikėm gal?
Varom į kaimą. Žiūrėjau muzikė, elgių ruotus, ką. Laimbas tai. Vai. Davė trūkst arbatų su savo saimės, tai iš vis bet perfect. Не, мы рек эндин стрим, я очень сейчас бету стрим снайперка пришито. Я бы тринты курбе среднем, мы слушаем понес вот. Я шварю даржин. Че пусть стрим снайпер гал. А сейчас вон диджаз даржин и шауту не не вейн. О! Я был вышел. Еще весь сюда даржин с пол лет. А ёб твою мать. Вообще, Найджа, ты шут. Эй, ну шо? Пеша, что там кулку не обтурю. Давай, лезу. Ладно, посидим дезинфекцию, посидим еще то, Гарри. Аж полайкер, аж полайкер. Это шаг мать не открыл. У, ты чё цивил то? Зайнс, зайнс, зайнс. Тен. Ушел сейнс. Гил нас там, Дарве нас. Тен, тен. Так, это. Вон тот. Я пимпался, побег. Я побег, сварь. Я побег, сварь, варом. Паска, токи лайм порезаны и паска вас. А, то я спайнвайтен. Рим стоит. Найс. Мы сурим коронас. Ну что, с коронас очень лаба должна ронду. Я рада варяк ресурсы сварвин, слава можа тюрь. Эль сейн свискс. Jo, Latsa, aš tai priimsis, palauk. O čia, labai čia, labai intensyvę žaidom čia. Labai įsijauti įti čia. Audus. Kėtų traktų ir padruošti. Тут аз доводу. Я ж на кокче на удовольствие. Тори, бывал, эйте, глутя, почте, реки. Ай, гера, гера, вас гера. Aš nevertiu, nebačiau, mačiau.
Užkūts, užkūts. Ten veinte, mačiau, nežinau, full squats, ne full. Jo, aš nevertu tų streamų žiūrėti, suprant, visi turėt savo reikalų, tai suprant. Pats čia dažnai nestreamim du kartus į savaitę čia. Vis suprantama čia yra, suprantama. Mačiau, ką tik. Čia už kur mačiau. Čia negirdu, atrodo. Bušia pas mane. Kumi? Vim du. Ai, mačiau. Teknau. Liuks. Išėt. Kažkas turi šios ganamų. Biš, turbė. Per daugiausia. A, turbo buška, jo. Jo, mantėliu, aš gimiau Kubrausku su repauk. Nemok, aš repau, žinau. Repau, saka, nu ne, aš nemok mantėlį, aš nemok repau dabar, žinau. Gerai, jo, mantėlį, aš gimiau, 90 suvų krenkinau, 2 suvų klepinau. O, žip, ojo. Taim. Dėl dypsų aš karočiu. Oh, shit. Tas kakarūts, blėn, tas mūkūrų nerūjau. Labas, Agne, labas. Ait, pa, adomsis. Užsivadins vieniam, tai reik vadint kitiep. Hakeris dabar sužinau, kur kitas zono bus. Hei, boj. Čia jo biški kažkas vykė yra. Chill Cobra. No, žinau. Pats paprašė, aš parepavau, žinau. Aš tai žiūrėjau, net nejau poišti pilai, kai galėjau atvariau už kart. A, supratau, supratau. Ir čiūpo. Halucinacijos. Vienas manį. O plačia bontis jėda, o šiut. O, šiut. Aš savo numu į trečią glutę pats surinkau. Ne, aš numuose glutę pats surinkau, pats papušiau, psio. O, man tas dar šulis. O, į kažkur veiksmą. Ačiū, ką nebija.
ключ. Čia pasirinkti, aš net nežinau, čia. Už Warrior Mechanical Archer, nu aš lanko neturiu. Ai, bet čia ir gyva, a. Pakeliu. Nusiam lanko. Gera. Dabar. Tak, vaip. Geriau. Nu, esam zonu. Antro zonu tai ir. Aš dabar čia čilinam, blem. Iš patų šeši stims balik. Iški. Nedaug, nedaug čia. O. Įveiksma jo. O, tas crack ir. Это салту лонку. Алло, герай, да, гармя ты чекаешь. Че, вверху? What the fuck, аж что, балюн открывает? Какой это сканда? Вверху, дынг, что балюн открывает, со. Ну, пожалуй. What the fuck? Окей. О, вен, ну шо? Ну what the fuck, курва, тас шаудал что суперсту рекоилу. Блин, за ваншотсон, сбоку чем, шо изда? Просто вен, че у себя легко кирус. А, вен, помолкен, сюда нет, что ли. Так нокс, бля, боксовый кайри, дешим, блямбо. Эра, пальц. Эра, да их дурис. Да, провожу он. О, вакулиль. Tau čia nepasisekė. Biš ne čia atvažiava. Tau kur vėl kažką paėsti. Aš jau dar keturias stimas lieka. A tu... Čia. Mačiau nubėgą. Pakeliu. Matau. A, bet čia nevarka buvo paimti realiai. Nu, bus kur parezinti. 20. Ar jis botas ar cipatronas? Neprognozuoju jums. Nu, žodžiu.
Aš aušiu su taupu. Dabar visas teamas susifaitinam, visas teamas. Mes liksim prieš duosą. Labai gerai. Nes trys teamas. Mes trys esame jau. Ant kalno. Rekintas. Teamas nori vaito. Uai, low, aš one shot'as veikia. Reinuš. Žiauri, low. Nuskred, nuskred. Pabėga. Ore, ore, aš šaudom iš jį. Lek, aš kišsiu. Jodo jų, o to. Tu savo pareizinu, jo, jo. Ai, ai, ai. Bleda, čia. Ačiuosi, ačiuosi yra. Bėg, bėg. Rek, rek, rek. Rek, nu, bėg, bėg. Jie tir... Vai, pataikiu dar žiūrį vaitą. Čia, tik, čia. Nu, neapgaliu. Dabar reik pareizinti, jo, jo. To veiks, man. Shit's getting serious. Tas tai mančiotas buvo, kurį jį nuimė. A, taip ir. Atsivačiau, yra. Ten taip ir. Aš jam pataikiu, jis yra vaitą tada. O, ten tie pareinimą, to jau atsargė. Aš jis skraidu. Pari skrenda. Matau. A, jie lipa į kalną. Ajojo. Flufix low, flufix low. Hei. Jis įvanšutinį pačią. Niks rifle kulkų neturėt. Aš dešimtus spam. Daug šio, daug šrimblio, tu baguts, kad nežinau. Jūnys. A, gera. O, jejoj. Atsargė, sakau. Mes vieną boksą įsarginam, blė. Ten visi trys į vienam. Jo pušina nėra. Vai. Apačiu nusileidu. O, kai čia beliko. Ai, čia tas tai beliko, gerai. Tas tai be plaukų. O, blė, tik net aš šūtsu. Dabar su plaukai. Targi nesis. O, reik tuos man nusimt. Vaitas, nuokinu, nuokinu, nuokinu. Dabar kai reikia. Nice. Ojei. Va, čia, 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 atsargiai, čia, čia, čia. Ta biškiai reikia. Tai jį. Rekinau. Labai low. Lokinau. Nice, nice. Karūną turėjo. Jis jie yra daug turėjo, amo. Vis... Varam, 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 varam. Reikia į zoną įdvai daugiai. Dar trys teamos. Ačiū kai veikimo. Tu pareini gerai. Tai vienas solo yra. Ir vienas bosas. Matau. Jai! Jai! Aaaa! Bandykit. O, blė, vienas pareini. Ai, nu apsau. Vai, bus silvoje. Вот, пофак, мы на фокинг сурови отрол. Найс! Прэш вена, Лепас. Прэш вена? Нет, угуселись даже на окна. Ну, не знаю, я рыбий бежинал тут. Давай вена, давай вена. Я. Ай, тавери, тавери, тавери. Ляй, что, фуду, но, но. И покрякна. Взяк зону и дляму. Ода! Вот! А я и наздал! What the fuck, сколько? Лейджа, лейджа, лейджа. Ой, поди, пора, jis vienas į savo rankščių bando. Aš žinau, klanas būt galės parezinti. Šiaip galėtum jį parezinti. Taip aš, blė, zonu esu šiaip. Bani jį parezinti.
Užpykam, apstatykam kokį metalą ir visio. Jis visko, jis daug mes turi. Davai, davai. Ne, be šansų. Man pažymėjus ant to kampuką kempina. Blogai padarėjai, blogai padarėjai. Plėtas sušiks, mifiks, aš nežinau, koks yra OP. Eik, tu šiai kučiu, tu kraipa to sobė nenervuotumai. Eik, tu nakčio, blei. Tas manis su tantuo pataikė, kur gertus. Nu ką, 5 šmūnės įdam kreitivą. Niks neįstų kreitivą, vien žodžiu. Ne, ne, tai aš dėl to ir atėjau. Pasiūt. Partijai. Laukin bėti. Fuck. Fuck, ble, fuck me! Gerai, pagodrašiu. Gerai, palauk. Žeš? Palauk, keraitis du kartus žaid. Jo. Pasigi, man atrodo. Žodžiu, jo. Vien žodžiu, kadangi varysim toliau Battle Royale, tai keisim grupį dabar viskas. Jūs supratot, ko apie ko aš kalbu? Samri, tai varo prie tva. Grinai? Grinai, kaip jūs visi pažaidžia? X. Kretyvo niekas nevarys viskas. Aš varysiu. Nu tai varyk, vien spots, nežinau, whatever. Ne, ne, tai esi daug žmonių nuriu. Aš draugų neturiu. Aš žinau, daug tu. Ne, varysim Battle Royale čia išėjau. Tai jums žodžiu. Ir. Tai jaučiu face, man gal augustis gerai su daiškrant, jo. Tai tu sprendi, kad čia su manim daug žmonių išėjus. Tai šia jis, nu tai visi jau šia. Man, tai varm kreitavo, davai visi pažaidžiam, smagiai. Gera, kas įvedėjais, aš o tu? Nu, bet tai bus smagiau visiem. Smagiau, aha. Gal tai smagu, jokai tu mūkai. Aš mūkau, tu durnas. Ne, nepsimės durnų, gera. Pats pirmas miriau. Tu padarė kokį 13. Ne, varm Battle Royale rimta, aš tik šiam įžinti, čia rimtai šiandien. Pačius, tipo su tavim keralti, tai keli draugai atėjo, kaip čia? Tu nežinau, ką čia man beveik išmės dabar. Karoči. Davai varm, tik reikimo. Karoči, rejoinam per naujo. Aš tikiu, kad tu fucking nevarysi, aš jau ties šviesą pasakau. Šešia. Palauk, kas nežaidė? Duko klasės, man atrodo, nežaidė. Aš tik atsitėjau nevarysiu, jeigu.
Ну, такой сной открыт. А сейчас же такой сной открыт. Его варить. Че? Сейчас лура джайс с расчики от плюса с чата. Я жну свата хуин жну коня жайде. Аж. Ай, па, турики не жайде, йо, фалак. Фалак. Так, а ще толево. Четверто не бус, сколько чуо. Ла, лаце придел, но я гайс придел, не отрод. Йо, отрод. Коли игра отрод не бус, не жно очи. Ето и четверто да поим, бет не жно куче, рек поим да бе. Тас жно квейт. Man atrodo, su Augustu mažiausiai žaidžiau, man atrodo, ne su gal žaidžiau biški. Gal žaidžiau muzikėlis. Jo, su man gal žaidžiau biški. Man atrodo, reikia tada kveisti, palauk. Ir Augustu, man atrodo, jo. Ne, feizmo gal aš baudau daugiausiai pražaidęs. Nu, su papradžiu atėjo. Su Augustu ir kreičiu antro mažiausiai pražaidžiau. Lygi ir man atrodo, nes tada nelabai skaičiau, dabar reikia man būti pradės skaičiuoti. Aš jau šitą sumesim. Aš dabar rizbiškį patrukėlį pasidarys biškį. Na da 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 sužaisim, jo jo da, ne, pergimkit čia. Oi, palako, už čia pajungiau. O, aš čia Team Rumble pajungiau. Ne, nevarysim Team Rumble, nevarysim, pala, ne stradalinkėt. Ne viduriukit. Nepastebėjau. O, kažkas nuo pirmo chapter 7 season irgi žaidu, o. O, Dainu 6 žaidi, god damn. O, da, pasika, nuo pat pirm žaidi, aš tada nežinau, ending stream jaučiu. Ne, sakau, šiandien kartyvo aš tikrai nenoriu varyti, aš aiko tuš. Aš jau žinau, dėl ko tas kai... Aš jau žinau, dėl ko... Aš jau žinau, dėl ko daugoma žmonių noriu varyti kartyvo. Kad būtų spaklepinti tokius kaip aš. Aš žinau. Žmonės nemusi, manis neapgausit, aš pana, aš nedorinsas. Fucking univerė mokinus, tai čia jau, tai jau mano pasako. Kobra, kur varam? Kur varom? Nežinau, kur čia galėm varyti. O tu dar streamini? Jo, streamini. Labai streamini, pala, nu streamis neužlūž, ne? Ne, neužlūž. Tai gal, nežinau. Bandysim čia laimėjau čia. Bandysim viną paimt. Ei, bandysim viną paimt. Ble, praeit mačių nepaimė, kada čia, jo. O, taip nepasitikė. Tai biškiai ten kažką padariau, netyčiai. Nereikia man susitikti. Ne, aš to su tof. Ne, aš tokie labai rifle prasileidau. Net ne jau to, ką man iššovė viena. Jo, aš irgi žinau. Netas rifles žiauria upi. Jo, ir žiauri užkines. Pataikai 90, ir dar plus ta tokie bambiškia sprukto. Pemda, nu jie, nu viskas. Dar, nu, tai čia jau ir šildo. Ir dar kažkas atūkame aktyvavo, kas nežinau ir aš negirdėjau, ką man pataikė, mani pataikė. Aš ten aktyvavau. Takau, nors aš nebegirdėjau. Jei reikėjimu statyti, ble, kutė aš nesličiau, ble. O. Reik dabar būti vienoj vietoj, jeigu pušimsi. Fuck me, bro, fuck me! Ką aš sakau? Kurie negalėjau, tu netarė vaivinti. Jo, ką būtum, gal biškį funkčiau, gal būtum spys. Nu jie, bet kad pradėsiu to... Nesąmoningų ginklų šatų. Man atrodo, tau reikės endinį streamą, ne čia pilnas endinį stream sniperių, tu jį atvarysiu. Jo, čia aš sakau, čia jau. Jis užiūrėlas čia apstarėk. Reikės žais endinį streamą. Ne, arba reik pasidaryti delayų 2 valandų. Nu, gal. Aš jau, apsakant jau, endinį streamą, jums stream rodus, ką pasidė, prasidėjo. Koks tu geriausias ginklas šitam chapteriu?
Apsakai, palau. Koks tau geriausias ginklas šitam čepteriu? Nežinau šiaip. Man tas karas gan geras. Na, šiaip, nu skaras šiaip jo, bet... Bet skaras jis tik ne... Skaras jis tik neapšaut, kaip seniau kažaudydau. Aš radau mitiką, tą dekus ne aš. Nusipirkam. Kodėl 0% neveikėjimas jis? Oi, nežinau. A, neveik tavai? Turit veikt. O, Kobrauski, o ką čia pasakėjai ant nulio turbūt? Ant šimto turbūt. Ant nulio turbūt, žinau. Tai kodėl, kai ant nulio pasidarau, nieką nepataikau seniai? Nu nežinau, reiškia pastai problemus taip išeina. Tu davai pabandysiu tave. Tai nepataika tavo problemus, ko aš galiu padaryti. Įsijunkai im lepsus, ką žinau, per kreatyvą. Treniruokis, ką žinau. Eik, tu pataikų, patauku. Nei, aitimą galvoju. Kumul, reik Fortnite pasitreniruoti, man reik bylus edit vis. Namo guldi nedidinti. Tai yra tas mepas, aš žinau mepas. Tiksliau ne bildus, man tiksliau reik tą, jis kontrolų pasimokinti, man būtų naudingiau. A tu nemoki? Ne, nu aš suprant, kas tas įpės, suprant, ką reikia gyvendinti, suprant. Už mūsų, Kobrauski, už mūsų. A? Kažkur mačiau. Girdėjau. Aš parbėgu. Va. Ai, čia botas. Da prasileisiu žiūrėk prieš botas. O ką dintelėjau? Nu, kur varom pas tos? Čia. Žiūrėk. Neveik. Veik, bet jis tu veik. A, bandysi jam unšimtoką. Nu, nežinau, nu bandyk, bet aš nežinau, tu unšimtok tu labiau neįs. Labiau nepataikysi. Aik, tas... Kur tos mun pavaduotus įdings, kažkas numaliau unšimtai. O tu jo nėra? O, streamai nėra. Nėra pavaduotų jos mun. Nevėjim pavaduotų jos neišindai. Tipo, nei streamai nebuvo. Kaip? Streamai šiam nebuvo. Kau su pas streamus buvo? Tai tavo pavaduotojo tipos tavo streamai nebuvo. Vins, buvo? Ateik į čirlkę, gal turiu. A su streamu audio visas gera, Donci ir kiti. Jūs nieko negirdat, sakykit. O, jos susmariai. Tu šiaip per turgus. Matau didelį čestą. Einu atidaryti didelį čestą. Gerai, reikėtų man kaip. Visas geras audio, okei. Aš gavau tą ginklą, kurį žiūrėjau nervino, pasimsiu šį. A tas Excalibur Rifle? Joj. Jezo. Gal ant mitiko pasiugreidinti manį. Nebe, bet daug goldų iš. Čia šaudos? Nežinau. Varom į zoną, nes į zoną to lokai. Ojojojo, blemuči. Iš tūlį reikia eit. Reik mocą susirašti. Kaip su tūrėk pakelti į ūrą? Aš kūkščiau rulūnus, aš nesuprant, kaip mums beigia čia. Man dabar toks remtum klausimus iškėl, kodėl vienas iš jūsų pasivadinsia duko klasės, patinka duko klasės užduotis daryti. Iškiai, Kobrauski, man mirė kontroleris. Na va, vėl nepasikrūvė. Tai aš dabar žaidžiu, kaip esi kraunas ir žaidžiu. A. O ko pats on šimtą luošį? Aš lošu ant šiaip, nes, tipo, kai girdėjau, tipo, jau mažesnis eimas, jis, tipo,
jau sumažėsti ėmas vis pataikat, po treniruoji žaisti, tada paskai to, ko užsidėti ant maksą, to lengviau jį pataikyti, tipo. Nu, tipo, aš eim tobulint, tipo. Aš paskai, ko užsidėsiu ant maksą, aš bent vis slėsiu. O, motorą. Dėl to aš man šimtį žaidu. Jis man, kaip sakant, užtenk. Reikėt gal biškį kokio veiksmo visai neatsisakyčiau. Čiau nėra čia, man išmiręs, išmiręs maps. Gerai žmonės, atduok. O! O to, o? O to tam čiuoku nušuojam irgi pultylis įsikrui. Da, sušausi. O? Apsivert, apsivert! Sproga! Да, жек, сувариса, что он, жек. Жек, обстачок и обули. Опа! Ты чё? Да, провожу. Jeigu aš šaudo raketą, ne raketą. Ką, nu, ir kažin tam boksį klausimus. Plėmas, šit gan kulkų neapturėjau, holy shit, vos nemiriau. Viskas? A, ne viskas. Miro? Aš dar girdėjau. Kažkam daugiau žmonių buvo, čia man tai patartina. Krišti, krišti. Aš jį turi, žinok, nu, dahoje. Gerai, pasiimkim šitą. Esu turi čia atgan kulkų kas nors? Turi 108. Iš kur su tokiai bagutės at, aš suprantu. Dar šaudos, dar šaudos, varam. Reiklė, jaro, o. Aš turi 500 su jaro. Ne, ne, man pačio jaro, reik pačio ginklo. Ai, ten yra žalės jaro. Aš pasiūrėk skelbą rifle jaučiu. Eikit. Jo, pasimtas. Rebūtino. Sakom, if you can beat them, join them. Rebūtino. Po, bišnėtų į posį, čiūžu pašį. O, tik nek, hame, hame. Oho, ką tai nupūti? Eik tada. Ui, tas skrido, holy shit. Holy shit, o tiek ačiū skris, nes mes gyvenime. What the fuck? Aš turiu karūnę, matos ką. Aš irgi tą turiu mitiką. Nu paleisiu kažką nebėl. Man čia epic ir. Enk ir epic. O vienu savo pas mane beveik full metų. Žiojom, žiojom. Žiojom, žiojom. O, Godrif, tie oras tu čia? Yra mitikas. Šaudo, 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 šaudo. Mifix, mifix jau. Jis mane šaudo. Varyti. O, ne, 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 ne. Ui, ką, čia turi atsakymą. Tačiau mes jį pristatėjim čia, blembo. Šimtas bildų. Eni. Бля. Там 3 с веном. Давай, ляхай, ляхай, ляхай. Да.
atlėjos. Pasirisėtinu. Ne, aš atsigilinu, Vilma yra gilintais. Pas mani yra vien. O ne, man atvara. O, kitas krenkinu. Kai blogai čia, ale, ale, paleidžiu kamerą. Ei, nokino, viršui. O, trečią nokinau. What the fuck, aš čia vyks? Kodėl aš savo atsimytą nokinau? O, ten vyks kreatyvo battle, kreatyvo battle vyks. Reik pagalbos. O. Reč nebijo. Ten dar yra atsargiai. Paukai paleidžiai. Alio, Kobrauskė, aš tą nokinau savo, amu, timį tą nokinau. Nu, koks tu begydis dabar, nu, savo timį tą nokinau. Dabar supiks paskui nebateisi mano streamą, nebežais su manimi. Ai, šitą turiu. Kam reik meniuką? Kur aš turiu 8 minis, what the fuck? 8? Nu! Ko? Kas atsimenu tos ladais, kas negalėdavo 10 minių nešitais vienam sluoti? Ai, bet tu čia senuosias, jis jau nesenuosias. Car mar laikas buvo. Nu, šaudo, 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 šaudo. Kad ten ir. Ten viršu jums yra. Pataikiau. Krek, krek, be šildų. Aš be nori pušinį, bet bijau prisižaisti. Ne, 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 reik pildus nugriau. A, nu aš esu pat namisliu. Kap tu čia nugriaujus, kad čia jums prisikonekti NC. Aš čia greitai šiaip, palauk. Kap aš tu panokinau. Kaip tu noką gavai? Įsitašk, karočiai. O to, o. Blėt, aš jau siaš ištrinsiu žadėm šiandien, man atrodo. Po tokių bairių. Kaip mus šinus, nežinau, su kažkokis... Kujiečiai sudaužėm. Tai atrodo, kad čia stream snaiperiai, karočiai. Paugus tyliai apsistatyk bišnišė, blėt, šitą. Taip, rusia nevary. Turi bėga kažkas. Ne, turi, aš 8 minis turi tik tas. Nu, normali, ką aš. Kiek čia timų nebedaug liko? Nebedaug. Squadas, mes. Žiūrėkit, kur aš. Žiūrėkit, dabar fight, matau. Kodėl aš ten atsiradau? Ten jį. Man 13, 300 dėlėjų. O to, fuck. Nežinau, kodėl to tiek, bet... Atvarau su mosu. Aš vėl tą šūdą turiu. O reik, ne tik aš turiu. Kod... Vains crack. Jens bandri būtinta, ką ten? Ir įbūtą, jė, what the fuck? Kodėl mane leidžia šaudyti? Rebūtin, rebūtin! Varo! Jeigu jis parebūtin... O, ne. Nebūs sūlėsi. O, ble, aš matus neturiu, fuck. Man kaput. Nu, man atrodo, nelaimėsiu. Aš be matėjusiu, aš be nieko visiškai. Oi, ko brakau nesimėsiu. Nu, net, kontrolio reikšiu kinėtis. Ai. Dabar blogai. Varysim dažais. Jeigu daugiau nebus jo. Aš dabar visi patrokėlį pasidarys, tai jis pašyto. Dešimtis minučių. Paskui grįšiu. Ar nebejau, ar skubratu jau per trukėlę darysiu.
Ne, aš per tokį aldarys paskui vėl varysim, partiesim tipo. 10 minučių pasidarys. Nežinau, jeigu daugiau nebus, manau jo. O kiek streame pas tave žmonių? Nežinau dabar, ne, aš nežiūriu skaičių dabar. Tai pažiūrėtų, tu mirei. Ne, nu ar žiūrėt, aš paskui susigadins lūtą, jeigu žinai, kad pamatysi. Arba nesusigadins. Nu davai, jėmi, jėmi. Davai. Jėmi kaip apie duko klasės namų darbus. Atrodo, tu duosi, duosias ir vienas jisai aduko klasę vienas. Oi. O. Gal paimsim. Kažkas parebūtina kažką. Čia pala. 3 stimulus. 5. Duosas ir eduka. Jo. Arba trijosas, solo ir solo. Eduka daug matys neturi žinuk. Kabėjo, realiai neturi jo. Aš prekadu tos pačius priežastys irgi miriau. Oi. O, duai. Nice. Ne, matysiu nebėt. Ne, nespės pasiimt visą šią. Kur aš? Čiūs. Pala, dėti Petro kill pasidarys. Pratėsia. Nelga Petro kill valon pasidarys. Valanda. Tai paskui bus matyta, apie streamins ar ne streamins, žinot. O tai tu rutoj streaminsi? Aha. Ai. O tu rutoj irgi su žiūrovu žais ar be? Ar ne? Ne, rito, ne, aš rito standartinis streams rito, paprasta. A, sveiks, Luke, sveiks. Ką pasisak tavi? Sveiks, sveiks. Gerai. Kiek valandų iš vis dabar yra? Gerai, tada aš švarau pasidarysiu tą Petro 10 minučių ir tada grįšim. Artėsim tada, gerai? Atink visi. Dar reiškia stinga, gerai. Gerai, susitiksim. Nu, normalia, po biškų tik pasalis. Ai, pasalis. A, tai gerai, gerai. Gerai, varau, aš tada pasidarysiu Petro gelbiškį. Tai grįšiu už... Grįžčiau už tai, kiek matot ekrane, už tiek laiko. Tai va. Ir niko nepabėgėt. Tiksim. Kap tau? Nežinau, viskas, nu normaliai viskas, normaliai šiaip, normaliai, nežinau. Viskas visai normaliai kol kas. Po biš gyveniai viskas šiaip. Gerai, aš 10 minučių grįžim. Gerai, nepabėgit niekur.
Зараз. И алло.
Alio? Ai va! Aš pamiršau mikrofoną nusileisti į apačią. Aš čia glušos. Ne, ne, čia pas mane problema. Ir jis sufiksinau. Vis gerai savo audio, lyg ir atrodo, nežinau. Po, jau mes į redį paspaudėjau. Kaip žinodami? Aš biškį sudėjau ant savo žaidimo tą limiterį, turiu, kad nebūt per garsiai. Tam Fortnite ta garsas labai nepastovus, kars arba labai tyliai, arba labai garsiai. Nu va, dėdė grįžo. Kas, tu kas nesat žaidėjai, surašykit pliusus. Ačiū, su daugiau nebėra, man atrodo. Dėdė grįžo. Žiau jau. Kapsa ką? Da, tu streamini, ne? Taip, taip, streaminam, da. We live, mes streaminam. Tai su daugiau transliacija, da tebe vyksta, mišios dar vyksta. Alio, mes visi paredinė tavęs laukiam, karoš. Aš tūs, ble, paranžiūr, visi redi, ble, laukio. Nu tai aš dabar įsijungiau tavo streamą, pažiūrėti. Ar kalbi, pasirodo kalbi. Kalbu, aš vis pamiršau. Nusileis mikrofoną į apačią. Man sako, ar aš glušis. Tipo, ausim negird. Pasirodo, aš buvau mikrofoną nusileis. Aš daug pasakys, mane nesijaut, kad aš 2 valandų streaminu. Atrodo, aš valandų tą streaminu. What the fuck? Atrodo, aš blit... Mes laukiam tavęs pusę valandų šiandien. 2 valandus? Ištrumpia, man atrodo. Ne, man atrodo, pusę valandus. Na, ką aš išgindu, aš... Taip atrodo, kad mes 2 žaidėm. A, žinot, kur varom? A, man tai gerai, ką primeniai dėl vaizdo, jo, dėkuoju labai. Varom kažkur kitur. O? Ai, po kontrolės man išsitikė. Oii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 i
atsvarom. Oi, man ten nepatinka. Ek tu, beis rimta. Aš tai noriu varyt čia, arba čia. Varom į fermą. Va, gerai. Trys spiritą. Nežinau, ar čia man čia. Nuko brauškį dabar reikia vieną mūsų. Reikia būtinai. Trim snaiperių gali nebūt. Galiu viskui vieną vaidą, tik devynį. Pultelį nerodo. Oh, shit. Pala. Dabar rodo. Ačiū man tai. Atleik pavadu į pereigas, šaunuolis. O kodė man tas nežaidžiu? Ojo, man to kūdė nežaidžiu, kas buvo? Atėlį, pala. Man atrodo, jūs apie kažkur yra. O, ne, jau aš dėdų. O, vaikeli, susitėlė jau. Matu, manęs trobo irgi ir čiaus. Bet aš šeimą asistą turiu tai kaip nors. Ble, jeigu tas čiaus turės čia atgan, aš nežinau. Nu, pas mane vienas su DMR, DMU, kitas su PIS. Jūs galit paimti, jeigu turit kažką šotgano. Oi, tu kabrausi. Kepiau. Nu, kartai. I'm assisting my bones. Alio, kabratka, tu rytoj tik pažaisi vienas? Nu jo, aš kai nedarau su žiūrovas, aš žaidu Veins. Arba su kokiais draugais žaidavo su kokiais moderatoriais savo YouTube'u. Tipo, su YouTube'u moderatoriais, su draugais, aš žaidu bet kada, nes arba su žiūrovais ir prižiūrovu. Tu kaip moderatoriais? Kaip moderatoriai gauti? Būt kaip, va, kaip man su va, mano čiatė. Nu, tai kaip gauti? Nu, jeigu pražiūrėsia pusantrų metų, kaip man su mon streamus, nuo iki z, tada gal jo.
Ты из кур ты жрёшь, жрёшь, когда ж прожрёшь? Ну ты ещё чат мотал, раши на раш ты. И хорошо, и чат, и по ночи. Сейчас, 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 ну, аж мотал. Аж ты на рашу, да то жир будет. А то что как у тебя, блям, дой жировай, никс на раш, блям. Просто мы келсу с рыбанем, когда жировал уж мега. Нес. Окей. А че, ещё много случаев? А, ещё че? Че? Че, лук кегас был, не? Было уж тут лента, да, сира, лайк. Бля, студик, видишь, аж на потайку? Ну, сенситивити не уште. Я сука, ой. Ну, не ладай мне, что так, аж старо. Куда я могу убиться, прям для моего дачу кайф? Ты смажу. Ты весь инвайт. А по эксетью. Я думаю, как Вася, мне реки погалба жмёк, прям он чешок смолю к столу. Я мог фенолик огивит, я. Ань скуме. Пута корзинка. Ай ва! Ну ва! Аж сочу по лайфу. What the fuck? Вот. Не, аж. Блин, Зиро, брал душой. Че не аж калд, че же дым скалд, аж, аж че, ам пакин да. Ого, еми, еми. О, курм, давай кабус, о, езау! О, мун куртелька, ну скрыт. Да ты говорит, куртелец. Ты по куртелец, ты гигал скрыт, ты по, вот, офок, не жну. Я, галь. Мон куртель тебя фуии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 ii Ten žymiai nubesni plėriai yra. Kad vienas pirštas lūžė sunku lūžėt botas būčiau. Ai, tau ta priežastis. A, nu ble, tada jau jau. Tada jau žaistų, bet. Bet jau čia ką paslydo, ne, įsilaužė tu pirštą, kas jau ten buvo, ne? Alio, varom, varom į... į ten pat arba į faultą į splitą. Ola, pažiūrėsim, kur autobus skris, papirim. Tai nerodo man. Lema ne par... niks nemiega. A, gerai, ką nemeiktat, šaunuolė. Lema ne patarčio random čiuvo mod dalint, kas iš to, kad ir viens mes stream žies galas modelį arba neapžies apie vis smutins apie bus bad mod. Nu, vat jo, da, nu tu irgi priklausi, jo, iš tikrųjų, jo, man tai teisingai. Kitas įgirti teisingai. Kiek kobrauskį skinų turi? Nežinau, daug. A, dabar vis skaičiau dabar, nu, skaičiau, nu, gerai, veins. Ne, tik įgalima pasakyti. Veins 2, 3, 4, 5, 6. Taigi ten rodo, paspaudži R2 ir tau rodo, kiek skinų turi. R2? Ai, ai, jo, suprato, jo, jo, dabar. Ai, tas šoninis meniu, ai, jo, jo. Pamiršau, kodėl. Tik aš kalbu su tavu. Nežinau, kučiai. Ku nekalbat, ką? Ližui prarėjot? O, bent teis prabėlų, gerai. Bet tai kits tai ne. Žinot, kur varom dabar va? Autobusas arba čia varom. Į kurią vietą. Pala, čia arba... Gerai, važymiai dovarom čia visas. Arba galim va čia laivyti, bet čia daug čia laivyti. Iš vis geras su garus, aš kažkok čia limiterį pridėjau per savo streamą, tai nežinau čia. Žin, keistai nesigirdu man tos žaidims. Turbūt ne, manau. Gerai mokai, ko braus kėdėti. Ne, nemok. Vienas įdomus pardyti, nežinau, tai aš... Aš galėsiu parodyti. Va, va, nu, aš ne pardyti, vienas įdomus, va. Nu, va. Kokį nge... Aš tai norėčiau, kad jūs detaurų surašyti. Aš iš vis, nu, ką padaryt Fortnite, normalų, papras žaidim. Beikiu visokių X-Caliber Rifle, visokių Hame Hame, ten visokių pribombasų, vat aš to nu, viskas. Kaip pirmam sezone būdavo. Dėj!
Daba, visokių kamikami, visokios šlangos šitam žaidime, aš nesuprantu. Visą malonumą su kalim žaisti. O girdėjau per Arina Jirtas Excalibur Rifle. Kodrauski, čia bloga idėja. Ech, tu šiek... Čia aš lyvinu, man atrodo, jau amdan. Tai kur mum lenti? Aš iš atrodo nusileidau čia pavienį. Man atrodo, Kodrauski mumis trim snaipina. Anka, te turiu, nu tai nuostabu. Ale, padarom šimtą plėjerį, kas to man karočiu. O tu? Trim snaiperi. Aš tu su kiek sulakstu, nežinau. Mari ginklą. Žadau namelį kažką. Aš jau turėjau šautų. Radau šotganą, radau diamarą. Aš šis lanką dėdulį. O, pas mane visą timą atvaro, normaliai. Man biškai reikėtų sėbrėti pagalbos. O, pačiagai. Atvarau su mūsų. Reikom kokio raifo normalistinio vieną. Ne raifo, bet gyvo normalistinio. Aš turiu šordą. Ta, čia čiau yra šautų, neturiu. Čia pilno čiau būtų. Opa. Va čia yra, žiūrėkit. Ateikit, žiūrėkit, čia žiūrėkit. Žiūrėkit. Ojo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 j
Бара-бара-бара. О, дай мне шауту нормалу. Ну что, я на... А что теперь? Слабла. Аж опять соплинку, аж опять соплинку везде. И кто там? Сокол, сочнул. О, сердце. Хорошо, иди. Анстог, анстог. Лоу, лоу. Пенчпель, суки, пора это лоу. Бля. Там будешь с полу дыраму. И кто стал хаще беру? Ты ж подекси нам. Сейкс, кепану, сейкс. А, бы ты весь секутывал с ритуал стрим, я и бус не отейн, открыто стрим с ужирогас на рей жесть. Make sense, Манты, make sense. Это не разорчился, наверное. Я не справится с Савадгальду стрим, бо... Там мистер Биза кашкур бо, Винс. Не справится с Савадгальду стрим, бо, кай жюру и не ина, не обова. Ну йо, а та си ждалец бич нервен, бет, кай я подарище ее. Та си ждалец бич нервен, да лик, бет, где злой лиз. Чира, чува. О, найс. Йо. Надею. Ребутинг или вакуулили, вот не знаю, ну арба, че, че или ребутинг, не знаю. А это так, как отсюда динку плюшу. Логу стиль, тикслав, ну че, обсиляйда я, ушёс. О! Сока парея, почему? Дар, дабиш, да, тикслав. Ну, че, убишки мне. О, ну есть крекинс, тут и пущен, то ну крекинс есть, то с контролем жает, ну с улейской, не знаю. И кто? Ну да, баба Сережка, бравочки, мы на ему посижи. Курит, да, это? Ладно, только классе меня не будет, на. Уж не ханил, то. Кепиню будет на перина Чемпион Лиг, турит, который на меня доливать. А я что, то не знаю, как ты на поверь, система. Ну ты... Kur tas skaičiukas pabėga? Gal vienus tarnamentus gali kitus nebūtinai kažkaip. Kuo čia man šaudo iš kur? Oi ne, va čia blogai man. Oi. Ateina pas mumis. Pagaldėlė. Pas mumis irgi ateina, žinok. Pas mumis tai duos, man atrodo. Pas jūs kas. Kruoba, deg, karočiši. Да не знаю, что он с меня шаудит. Ой-ой-ой-ой-ой,
biški gavau. Oi, dabar tai... Tas bėga gerai. Aš paitinu. Oi. Nu, viskas mums. Nebūtina. Sakau, nebūtina, man atrodo, jo. Pusė yra mane gliučinti. A, jo. Low, low. Pa, ne, būdų low. Tikrausti, dėk šiau kiek. Dabar tai jau, jo. O, jie, tu, ką klasė, man atrodo, sulėti. Arba jį sulėti. Nu, greičiau, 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 greičiau. Laik neturi. Rek stream. Oh, shit. Atduk kas senam atgal. Reboot card rek paimti. Gal mašiną rasit kokią. Kabraškį, tu gali varyt. Ten dabar, dabar fightina, ne fightin dabar, nežinau, fightin. Ne, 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 jis nukilina jūs. Atvaro, jis įvaryko, grauškia su traku. Jis su hali, oi, šaudo, eik tu, varyk tu jam. Kas jie atvaro? Oi, tu sauko laserą, na, tu ką klasiu. Sunku pažaidžiu, ar taip laserį. A tu man tai nedalyvauk turnamentį, žinau, kažko atsakau, susigadinti nervus, aš jas žaisti turnamentį, žinau, tai aš. Kobrauskai, mes čia du ant plėstepų žaidėm tie ant kompus. Varyk tu greičiau, Kobrauskai. Nu netrauk man tas traktoris. Pasimk hamerim, hamerį. Ala, net važinėt. Paim mano reput kardą. Ne reput kardą, reput kardą, reput. Varyk iš jo, varyk iš jo, varyk iš jo. Gera, kur čia rekvarį, būtent jums iš nežinau. Va, čia tai eimas. Aš pat tiek aš jį buvau. What the fuck? Kobrauskai, tu neatsio nebūtų. Aš jau žinau, kad aš mažo beturiu. Aš jums nežinau, aš spės parebūtint. Tu nerebūtint būs. Nerebūtint? Gali rebūtint. Pabandi, pabandi. Te parvažiau na jį, matau jau. Ne, nu pabandyk. Oi, tu čia tavo tie bildai išsidėks čia viskas. Dabar supysti, kai jis čia. O, barbara. Greičiau. Barbara. Eik tu. Nu, kad ne mum čia nesisek, aš nesuprantu. Aš nesuprantu, kas šį kur spėlis. Reik dar vieną žmogų pakveist. Ai, mes šiek keturiesi esam. Jo, penkis pakveist. Vienas mirštų pakeist kitų, būt labai gera. Nu. Nežinau, gal kreatyvą lakam. Jeigu ateis. Ar čia žaidžiam. Jeigu keraits ateis. Oi, tada ne, jeigu su keraičiu, tai nemyriu. Nu tai jo. Manau, sprendžia tą problemą. Aš matai, aš turiu Season X skiną. A, matai? Kobrauskai. Matai. Aš turiu Season 1, matai? Season 1, blia, aš įgi turi, ko čia bradavo, tu toks ypatink čia jautys dabar. Tai davai, jūs įdedam, kas turi. Turi da. Opa, draugelė. Aš tai tokį turiu, senia, eiči. Tie aš irgi turi, kokį. Pomidoras kažkas. Ita. A turi kažkas, turi kažkas pink bolt bar, nu tipo crow bar, pilk, pink. Būtuok! Nu, pink, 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 aš vaik čia sakai, nikas suprantaš. Tak, crow bar, parodysiu. Chrome barą? Google Chrome ar turi? Niekas nesuprantu. Nu šitą laikį. A, niekas. Chrome bars, tipo, Chrome turi Google. Aš taip supratau.
Neužspringti ten. Ateisiu, aš morališkai palaikysiu. Jo, man tai ateik, jo, jo, morališkai palaikyti, man reik pagalbos. Žie, žie, žie. Palauk. Nu, matai mane. Žiūrėk, ateik, matai pikeksą, aš šito norėjau pasakyti. O, kur tai šis? O, šitoks. Gal ir turi, nežinau. Čia mūsų kalidins, ane kažkoks. Varom čia, va, va, čia varom, va, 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 aš užmiršau tą vietą, tai ir tokia. Bet čia ko... Slepi šiurs, slepi šiurs. Šokit lauk. Jūs pasižiūrėkit, kokie mūsų Slavskovskiai skinai, jie keisti vienas. Tu aš, koks čia margumins. Reikim. Be, reik susikau, kažko vyra, mes čia dur nuviliujam, lem, galvo nedirb. Mes net top 10 nepaėmam. Buvom, paėmė vien kartą. Aš šis laikas žaidu squats, šis laikas įsiblašęs, bliek, aš solo žaidu šitą. Toks labiau vis. Tu dabar susikaupėm ir varom. Tai kai jūs čia apie tos Chrome barus, šis šnekas man susikaupinėjom, bliem. Nu tai gerai, aš tai galiu susikaupinėjom. Google Home, kažkokį ten pasakų, bliem, man paskau man. Paskai švas marš galvoju apie tai, kas tas į mane reikia susikaupit, paskai jau. Kad jūs suvalkėtis esi, kuo tu nori. Aš žemais, aš nesuvalkėtis. Ai, atsimeni, kai jau kapausi, kai visus taškiam. Jo, atsimenu. Tas buvo geras. Jo. Oho. Pabrauškiai, kažkaip praeituose raunduose buvo žymiai geriau. Dabar kažkaip nebesusikaupėm. Nežinau, arba jis šymis psichiškai veikėt, arba šymis. Nu, arba jūs, arba aš. Tai gal to? Tai gal to, žinok. Aš jau turiu visą lūtautą. Gerai, kur tu šis? Čia yra šilkogas, tai šilkogas. Kodėl ir čia čiūvų yra? Kas čia vyksta? Čia šilkogas turėtų būti. O. Nu, dabar pušinu. Kur įti čiūvą? Pas mane. Aš sak šilkogas turiu. Ai, dėnes. Aš jau nevarkiai pabuojantį paimtis. Ateikit, šitą nuomą. Nu, ne ten. Edugo klasė turi, yra veiksmų. O, šito, šio. Trim penki. Ai, ir. Aš prie galėčiau taip parizinti. Tas low sakė, a viens ten, a viens ten? Viens ir low. Gerai, būtų. Kobrausi, bet čia... Tu gerai, jis taip pas... Oi, šit. Vai, svatai, apuiniu, ėmi. Ant, kažką dar... Sinoje pastatys į savo pasai dabar, sargiai čia. O! Opa! O, taim! Nu, gal tu mums tep nesvaidyk, nu, tep negražiai, žinai. Ir kad svatai nekalba kažkai. Oi, tas mirė, du ką klasi. Turėsinkiai pareis, aš pasakysiu. Jau jau žopą. Ne, ne, gerai ir. Keišiausias kvadas pasaulyje. Ai, čia tavo sinu, gerai. Aš gal reik perimti į kas. Ai, čia pradėsinkiai, jo. Už nugaros, man atrodo. Jis duris atidarė. Jau, už nugaros. Sakau, čia. Helinkis, kobra. Tau reik endinį streamą, nes čia pilnas snaiperis. Dabar koks karinukas. Ateis kažkoks. Ne, aš kiek nu yra čia. Du, a vienas, a kiek čia. Čia reik tau streamą imti. Kaip ir du atrodo čia. Aš žinok tave, kobrauski, rūtoj stream snaiperis. Turbūt. Jeigu solo žaisti. Tai reikės susidėti 2 valandų delayų. Jekai. Žiūrėk, tau šit kiek labai patinka, tu visus gėjus. Oh shit. Tani, tani. Matau, kad čia du jo. Labai, tai tikrai žinau. Vienas už tavo nugaros, nu tu kažkaip ir... Tik mums kažkaip užpušinti vis. O, ble, dabar degam jau. Ai, dabar skrūdina. Lipk ant stovo, kobra tu.
Fuck you, dude. Fuck you, dude. O, mă, ce am în atrod? Eu, era. Crea că nu? Opa. Curde, deja curând să vindu. Bingo. Hai, bă, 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 bă. A doua dacă ce știi că răspa asta, bă, m-am făcut așa, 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 așa. Ui. Oi, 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 Kobrauskė ant tavęs viskas. Man nereikia įtvaryti, kad treniruoti, nes čia tu nieko nebūt. Opa, čia du. Ai, vienas. Puh. Dabar tu turi mumis parebūtinti visus. Dabar jau jo, reikia kažką parebūtinti jums. Galiu foto. Selfie nori? Nežinau, žinau. Face reveal nedarau, tai nelabai iš čia, žinau. O darysi kada? Nežinau, nelabai aš mix reklamautys, žinau čia. Man 10 štukų. O, tai gal 10 štukų, tai sutinku. O, tai gerai. O, padarysiu 10 štukų, aš į pensiją išėjai, žinau. O kiek tu dabar štukį turi štukę? Ai, ne, žinau. Jo, būt gerai, ką turėčiau, bet dėje, ne. Dėje tik trešdalis štukės realiai. Oi, kol tu pasieksi 10 tūkstantį, man atrodo, man būs 2-3 kokiam jautį. Teisiu, aš mūlaiškai palaikysiu. Jo, mums trūksta tavęs, man tai taip, tavo psichologinio palaikymo. Visiškai teisingai. Kur čia mumis prikėlė? Aš nenamačiau. Tu kažką matai bent. Man tai nebandyk, žinok. Nebandyk man tai. Aš rimtai šnekučiu. Ką man karo? Man biški reikėtų, tai yra ne jara būko tu. Shotgun'o kulkų turiu, yes, 10 kulkų. Ir galiu duoti, jeigu dar gal turi jarą. Oi, zona vyrai. Kulkų? Jojojo. Zona vyrai, varom į zoną. Na pala, tipo kaip padropini kulkas automatiškai pasižyma, ne? Tu ką klasės, tu pavagi mano kulkas, susiduoji. Apskeiminu. O, ačiū. Tai mes į zoną varam, ar kur mes varam? Jaučiu. Aš metu neturiu, ką man daryti. Farmys nesinori kažkaip. Ką tu padarėjai, Lietuka klasė? Kam tu jį padarėjai? Ant NPC užsirovėjai, nu. Nu, bloką padarėjai, žmogus norėjai gyventi. Jokai jis toli nuvarėt. Oi, biškai. Jau materialų šunyra. Oi, 405, ai, jis nesvarbu, kas čia, 405. Kažkas torentų siuntas turbūt. Šiandien yra koks turnamentas ar nėra? Ne, įdomu, aš nežaitų turnamentų, nes aš žaist nemoku, tai man neįdomu. Kažkaip anksčiau mokėdavai žaist. Ar aš? Nu, taigi žiūrėdau praeitų streamus ten prieš LTU Ninja ar prieš ką tu ten Vombi Vono darė. Ten stream, ten video buvo, ne, nes nesprims. Jo, prieš... Ne, moku, aš esu atsilikęs kokiais, nežinau, 15 sezonų bišinu šitą žaidimą. Nu, tu už mane tikrai geresnis žmokis. Tyrėl, jeigu ir čia... Nu ir geriau žaisai, kad nusipirkti, nežinau, tą pultelį už 200 eurų kursų papildomis mygtukais. Ten tai audio. Oi, ten tai... Jeigu su kontroleriu žaidė, arba ten to full claw mokinės žaist, arba skafą nusipirkė, vienas iš dviejų. Aš man žaist ir kalėdus prašysiu. Aš jau parašiau laišką. Bet tu išvinis, kadau, mėgsiu, ačiū. O tai kas čia tėra? Ten tai kas čia tėra? Man tai realiai čia nendau. O čia išėkit, mes galim pilį paimti.
Čia man atrodo, čia nieko nebuvo. Jau čia niks nesileido. Visi rūpinės. Va reikia mums, reikia mums čia leidžių. O kažkas NPC turi. Kubra, paruo savo atitus dabar. Hmm? Paruo savo atitus. Aš gėdą prisidarysiu. Paruo. Visiog paruo. At... Tai tu editinsi kažką. Hello, kubra. Opa. Mhm, ką čia turim gerą. Aš tai visai tipo moku. Tik nori kobra man apjuoti. Atik čia. Atik čia kobra štai. Makro. Kaptan. Gerai, aš tokį susidrybinėti. Ką tu čia makro turi? Jo, makro turi. Ingiau makro. Alio, legendary chestas yra. Man kokį tūkstantį kartą FN relaunch rodo. I don't know what's the problem. Ai, čia yra legendary chestas. Aš žinau, kad čia nežinau. Apgavo. Tai čia. Čia gal čia legendary. Ne legendary. Aš, kas gali čia čiagus 3 paimti, aš neturiu, 4 tiksliai, ne 3. Kobra, žiūrėk į mano editus. Lauk, noriu vadyk, žiūriu. Oi, palamė, iš tos pusės. Va, tu su kontrolerio nežaidė? Jo, man atrodo. Va, tu su kontrolerio, ne? Jo, paro savo. Ai, kaip kontrolerio gerai. Mes šiai tre... Ai, aš galvau, kad mes šiai tre... Varmi zoną, ne zoną, biškį palaukai. Ja, po to, mirsim. Oi, šiek da čia timų. Aštuonis timus. Varome edukai padėti. Kur tas eduka klaus čia? Eduka dienynas. Imagine naudoti eduka dienyną. Pas blogios dienynas pasaulyje. Tamo buvo geriausias. Ne, tamo jisai nebuvo geras dabar, nebija. Seniau, buvo geriausias. Kur jis geriausias? Seniau, kas man tamo patikdavo, kai būdavo seniau. Tu galėdavo pavyzdyti, koks ir tavo vidurkis, ir koks ir kitų mokinių vidurkis. Nu, žinoma, ne kiekvieną kokią čia nežinuosi, bet tipo, va dabar neapgali. Oi, biški reikia Kobrauskį pagalbą šią. Ateinu. Visi, kad kažkas turi. Čia botas yra. Kažkas botą nusipirka. Oi, pušinsiam, senui. Žiūrėk, šitą čiuožu. Tau iš nūrus? Ai, ne, aš galvau, kad čia čiūvai čia pasirodo planką galvą. Pabraškit, tik nežudyk tu tą botą, kam tu tas būtas žudyti. Pušinomės juos, niekas. Ne, ne, pušinom, taip, niečiai ką žaisti. Eik, tu mes nepailiuk. Čia tas NPC, aš tą NPC nuskaičiu. O, ar čia tikras šiuk, žiūrėk. Olio, Antonai! Pakrekinui? Pabėgau. Aš gau, kad čia lyg. Apačioj, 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 apačioj. Aha. Ačiū, aš pats sargiu, neįsijau. Aš čia, eik. Bet ten, eik. Aš pilkas karatą turiu. Reikia zoną varėti. Mes pušinam ir zoną varam, nieko nežinau. A, mes čia įsidirbinėjom. Oi, kas čia varam į zoną kobra? Koks nedraugiškas tu, oi. Ką praleidau aš? Senį. Kad to jau į zoną mane nusūnų, kad tu nori. 20, kiam vienas. Kad čia pilna, rebūtina, rebūtina. Skai beisa kažkas stato, žiūrėkit. Pasaulė man taip iš paskui perskis čia, palauk. Va, žiūrėkit, ant pradės statys beisa. O, štai, panai. Nu, tai kad tu nematai nieką. Man kokią tūkstantį kartų FN relaunch rodo.
Nu, nežinau, kam reikal, žinau. Nežinau. Aš pamenu, kai Kurbauskai man sako, visą šiolivinį matau jamą, kur pasijungi. Ai, nu galbūt, aš neatsimantu momentu. Galbūt, žinau, galbūt. Nugaros? Oi, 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 ne, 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 ne. Šono, o. Kaip jis tokį eimą turi, o, aš čia vanu bijau. Na, ba, noru. Ne. A, gerai, varam jaučių zoną, nes čia gerai nesibaigs, man atrodo. Šitojim botu, čiuvas. Bet jau parenlink mūsų, matau jau. What the fuck? Seniai, čia imbotas. Čia im, va, čia tai imbotas, ne, bėg. Čia da, žinu, čia da baisiau žai imbot, žinok. Tai čia hekeris gal iš viso. Na, čia ir čiūs atsargiai, da, bantys rodo. Oi, tu. Ho. Tik iš kiek man gyvybių. Kas čia vyksta? Nežinau, nesigilinu aš. Atai, kad aš turiu karzinką. Jis čiteris yra, eik. Da, čia čiūs yra. What the fuck? Seni. Ne. Aš noriu pasakyti tą, kuris mums taip suimbotina. O, brada, bata jau tau. Viršui. Oi, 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 oi. What the fuck? Kur tu atšyvo kutelė? Aš nežinau. Ai, čia. Ai, tu čia blogai baigsis man. Kodėl aš negaliu čia bilinti? Paskui aš mirsiu pro tokį čiūdus. Kodėl aš čia bilinti negaliu? Stupid ass game. Kodėl čia bilinti? What the fuck, čia nieko neleid bilinti? Čia zero build žaido, kas čia aš? O, antras šilkegas ten yra. Oi, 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 jeigu iš klačių nuduodu, padenai... O čia geras spot atsigilinti. Alio, jeigu iš klačių nepadenai, tu nuteliu. Kodėl aš negaliu? O. Kas čia vyko? Kobratis, tu supratite, jeigu iš klačių nepadenai, tu nuteliu. Gerai, laukiu. Ta pirma, paklačiunk? Tai žinok, bet... 5 stimas liko. Nu, kobra, nežinau, kad... Nežinau. Kur čia reikėti, eit dabar, bip, žinč. Gali eit pro ten varyt, pro čia nevaryt geriau. Pro čia geriau. Va, tai tu įtori su laserinčiu. Oi, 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 nelysti geriau. O, tu sočiai tu geras putėlis. Oi, virš tavęs, virš tavęs. Oi, tu ko čia susibildinėjai? Kaip iškas sargiai man čia. Tikai neturi apūtinti, ar tai turi apūtinti? Varysi ir apūtinti čia. Nu, virš tavęs šilomai. O ką mes padarysim su pistoletu? Nu, nežinau, ar čia paimsim vidą. 3 Steamas dalyka. Mes atsirasi bus 8 žmonės. Tai skubas. Vai, davai, gečiu, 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 jėzu. Nu, į metą ateis. O, bet dabar reikia zoną, oh shit. Bet dabar pistoletų, pistoletų gauja. Ten tų klasės mes nepaėmėm to. Aš žinau, žinau, o shit, čia niekur negali zoną nueit. Pro viršų tik. Tai pimpo į high groundą turu. Čia negerai. Dėk ant ziplano kažkaip paryt, aš nežinau, čia kažkaip belieptų. Aš varau į ziplano. Zipop. Arba 90 skrenkint. Aš viršui, aš viršui. Krekintas vieną, žiauri lau vieną. Aš po jų biltais esu. Ko brauki, atėjai. Aik tu stau. Nu. Kabranskai, kur tu esi visą? Kur tu esi?
Ai, tuo pačiu. Vėl iki zoną į... What the fuck? Virš tavęs, virš tavęs, virš tavęs. Kapraustė. Mirsi tu. Nu tai kur man čia fucking bedingt? Aiktus. Duasos solo solo. Ai, ne. O, ko? Ai, su, kaip čia gerai. Alio, solo, solo, solo. Jūs visi solo. Lėt, kaip čia gerai tas šūts pravertė. Aš jau... Hammerį pasimu. Neik, bet... Hammerį. Rūt, sirbė. Ai, tu zomį beveik, tu beveik zomį. Jie fightina. Čia reikia kažko daryti, čia bips bus. Kad tu šildą nebeturi, senu. Tai kas tu mepsų nebeturi. Jau tu materialus supis, tu trūkst. Nėra nei kur pasikirst, nieko. Aiks, dabar negerai. Oi, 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 oi. Nu, sėkmės. Aiktus. Gal varom kreatyvą, tik keturietę gal. Lėtas įkečius da materijos. Nu tas aiškiai 999 turi, o fucking farminos. Visą 20 minučių. Šiokiam šitą fucking žaidimą. Nežinau ką veikti. Toks šitas game. Nu, jeigu mes tu neturi, tai jo. Spaudžiam ready. Ne te du kakas, ne te du kakas, jūs reidžiną išlyvinam. Aš atėjim su nu. Tu irgi lyvinsi, kobra. Nebegaliu. Taip pražilsiu nuo tą žaidimą. Zero buildas. Davai pabandom vieną, ten manau bus geriau. Bet tai reidžinsim, tai ne gal. Kada aš ir savo kodų nepasimu. Oi, varam trijosius. Aš ir savo kodų nepasimu. Eilindį kart... Tai ką mums žaist? Eilindį kart aš esu su nulį matyti. Same shit, different story. Tai kodėl mes negalim varėti kobra? Na ne, nori aš tau tu zero build. Kobra, ką sakau kreatyvą. Jungiamas. O? Dabar gal biškai reik prasiprakt ir kruotruot. Man pikti, man piktis jiem. Man atrodo, svats irgi jau reidžino. Svatoje reidžinė, aš tai ignoruojas, aš žinau. Kažkokiam ten keivė aš buvau uždarytas, aš ten, what the fuck? Blėdi, man atrodo, kiek yra vait pro aplinkui, taip ten, kur aš pradžiai galvojau. Alio, alio, kaip Sibirė, karočia, keivė uždarytas. Aš taip pagalvojau, ir tas keivis, taip pagalvojau, kad ten galės kažkur išlysti, bet tai niekur negali išlysti. Tu aš buvau per ten varyti. Ten buvo galima išlysti. Bet, nu ant to ziplaino, bet ten dačiuoja, ten pristatyta, tada nežinau ten. Ne prie ziplaino, kitoj pusėje. Tai ne storime buvo jau, ar ne storime buvo. Bet, nu, eiš. Svatai, redink. Čia tas žaidims green skryžiažodis šia. Grinai. Kokia pirma raidė? Nežinau net. Gal netgi skaičius, net nežinau, aš ne pats. Grins kryžiažus tą žadim šį ir. Oi, kokį mepą kreatyvę varysim? Bus matyti. Aš tai neturiu mepų jokių išsisaugojęs, nu, Krobrauski. Krobrauski. Pajungsiam Krobrauski, boksfait, sigera bus. Turi? Jo, neturiu, aš kai neturiu. Neturiu aš. Bent kažkas žaidži tavo mepą, jeigu turi. Neturiu aš. Jepa, jokavau. Reikia sukurti, bet reikia sukurti Krobrauski box fights. A, va, jau pap. Čia atsinaujino? What?
Nežinau. Va, va, prasidedėl kreatyvą žaidį pradės invaitintiu. Ne, va, jis tikrai kreatyvą. Aš su profes kreatyvus nevarau, aš nenoriu nervuotis visus. Aš su manim, tu su manim gale, ne? Ale. Aš žinau, kad čia pajungti. Pajungi aš, o kur tas vatos? Po to, kur gali. Kur jis yra? Oi! O, tu čia cancelint. Kur? Ai va. Tu čia cancelint! Ai va. Gerai. Kabrauski, toj ateis keraitį, žinau, blogai idėja. Aš nenoriu tokios, aš ne... Jeigu tu nori, kad aš tada pasikviečiau, tai gerai, aš tada leisiu tada mėnesį nestreamint tada. Ne. Gali pasikviečiau, tada aš mėnesį nestreamint tada, turiu žodimą. Aš nenoriu to, Kabrauski. Kabrauski? Manis nenori, gera. Ne, gerai. Klemus ir nelyginis skaičius, o tas ir blogai. Va, vandy, one maps, va. Ai, bet čia su nuvars, aš nemoku nužaisti. Apo, varykėm. Tik nelyginis skaičius, varom... Ką varom? Galim varyti po... Galim bet varusis, tipo trijos... Galim varyti... A, gerai, žinai ką galim varyti? Galim varyti po... 1v1, tipo... Po kas, tipo, lime leikt... Kas mirš, tipo... Pakeit, tipo, kitų čių, tipo... Šitą varom. Nu, gerai. Redinam... Redings, na, tipo, ok. Ne, nežinu, gerai, tai aš... Sorry, bet aš tais neinvaitin, žinu. Jeigu turėčiau friendose, tai jinai... Tai... Esi per didelis tryhardas, vis, aš nenori nervuoti, žinu, su taim, aš tiesiog... Aš nori... Man tai taip gerai, aš subotinu. Aš nori ramiai be rage'ų pabaigti streamui, viskas. O tai kiek, kada baigsi streamą? Nežinau. Kada elektrą atjungti. Tau elektrą? Tu mes čia publik padarėm? Tikiuosi... Aiktus! A palikta pakeis? Pakeičiam. Varam į hubą. Ką aš padariu? Čia tik žaidimas. Čia blem, kai žeržas nežaidim šį. Back to hub. Čia ir žinai, čia tas sparnas pasakys ir čia ir 10 tūkstančių. Kur jūs esat, aš man atrodo hubė. Aš iki hubė. Čia žinai, čia ir... Čia žadims ir čia 10 tūkstančių... Dėlionių guzlį. 10 tūkstančių partų. Aš turiu štukęs detalę. Nu, tipo, guzlė detalių. Aš iki 10 tūkstančių sudėjęs guzlį, nesveiks aš. Aš esu hubė, bet aš jūs nematau. Ai, vadovą matau. Biški man reikia daugiau užnautinti. Nu padaryk kažką, tai tą patį privatą tik varmą. Aš turiu irgi mapų kelius čia. Čia 5 mapus turiu. Zanvaras... Dabar gerai padariu. Kažin... Dabar... Kažin man tas audio nėra skaft, kažin... Žaidimo. Kiek žiūri tave dabar? Aš nežiūriu tą skaičių, man aš kai žiūriu, man psichiškai veik. Oi, taip norėčiau dar rūtoj su tam pažaisti. Ko aš galiu su Fortnite vien dalyk? Žinoma, nebuvo kaip. Bet aš žaidžiu su mos ant keyboardu. Vis man nebuvo kaip. Tu nesi žaidęs? Aš čia esu žaidęs, bet aš taip pagaliu, kad aš nepradėjau su mos ant keyboardu žaisti. Man nebuvo kaip. Alo, tu turi monitorį? Man turi būti 100 kart geriau žaidęs. Ar iš karto prisijungi? Ar tu turi monitorį ar tipo keyboardą prisijungi? Tipo, prie plisteko. Ir kaip tu ten darai, ką tu ten darai? Aš prie plisteko mas keyboard nežaidžiau, nes tu nesam antieji, nes delay žiūrė didelis yra, kas ten. Kokio lūtą jam, kokio lūtą? Imkit su pumpu, kur yra. Va, thank you. O? Fight starts in sekundo. O kur metoj bus kaputo? Oi, kam bus pirma? Oi, man. Ta paskačiai į pingas tūkstantis. Oi, man nekobraujas keraitis. Kaip rendus, man. Kodėl man neleidžia pridėti? What the hell? What the hell, brother?
Mane leidžiu prie jėdžio, tai negaliu sėti. Oi! Oi, gerai, nebūšė. Kobro minis ger, ko tu turi. Bet šildą pupu patikėtų. Ant iš pabėgo nuo manęs. Yra, kad tipo neįmanoma atsitikti. Kaaaaa! Alio, Kovaski, gal žinai, kad gal čia yra toks, gal žinai, kad yra man, gal aš negaliu paimti, tipo, accepting friend request'o? Nežinau. O tipo, per kur, tipo, kai tau išmeta lentelę kairį pusėje, ar kur nors? Joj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 
короче. Bet šitam čepteriui daug bugų su to Fortnite'u ir nežinau. Aš sakiau su profas aš nežaidu, aš jums sakiau jau. Kai kuriuos nikus net pakė žaidėjų. Tai yra buvo. Oi, kas ten tave jau. O tu... Kuma, šitą te žaidam. Ojojoj, kam aš, ką aš čia padariau? Ojojoj, ženiau. Ženiau. Mes dabar jau... Pakim, bre, nemok statyti šiandien. Oj, kur čia, oj, draugėlė, baig. Baigiam, baigiam. Nu, baig. Pridėčiau keraitį, bet aš negaliu jo pridėti kažkodėl. Settingus reikmai, ką čia, čia bugas tai yra koks. Vakar galiu, šiandien nebegaliu. Čia bugas. Vakar galiu, šiandien nebegaliu. Su Fortnite'u tiek daug bigų. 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 Bugui tik. Kubrauski, dabar jau žiūri gerai, tai kas čia yra. Gal dabar ribiną jau paimsim. O, Jezu. O, ne. Aš noriu vieną bent kilą gauti, aš neturiu nei vieną kilą. Nieks nesai garsą kerait, kad tai viskas nur. Tai tik nori frendus paėdinti, dabar žaisti nenorins, dabar yra nemūdė, kaip ir aš. Aš dabar nubas esu, ko jūs norit. Eik pasijungti ant mūsų ankybų paprikaulo, bet aš nepažiūrėtis ant mūsų ankybų ant galo, nei išnešėjimo asisto nėra, aš nežinau, kaip ten reikia pažaisti. Ten neįma asisto nėra, ko tu... Ojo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 j
Не, прошел, не. Вот сейчас вата. Сваты не инвайтинг. Кобрал, что ты мотай меня? Опа. Ой, я бы злобил. Ой, не дамору. Nu žia, aš sakau, aš noriu ramę pažaist be jokių profų, be jokių tragadinių, be nieko, nu jūs. Nu tai aš jūsų neinvaitinu. Opa, pagaliau. Aš sakau, aš dabar su profais nenoriu žaist, nu jūs, aš dėl to jie žaidu su tais. O su manim nori žaist? Nu tai ne, ne, tai dabar ne, neapnės, tik profs nori, nu dabar aš vėl čia. Olia, varysim po to dar trijos ar ne? Ne, iš jau šitai jau sendinis jaučiu. Greitau. Maniau, kaip jau viršvalandžia einio. A kodėl tu jau nebegalėsi žaisti trijos? Kur, nu visu. Žiūrėkant, pasitį baigo.
Kodėl baigta? Tikrai salonis atstrimino, kur tu nurdo? Kau, kad esi. O, ble, čia yra kaip kai laukia šiandien. Aš pijau. Mane gazdinat. Mane atom gazdinat galvom. Fuck, nepradėtinu. Jėzau. Jau laukia mūjins. Kuris laimės kodrą? Iš nepradėti, nu ne tas žodis. Nu, Augustai, ar tu čia apsileidai jau rimtai? Čia stau teisė, kad mėtis, į tu nepataikai ant nu. Oi. Augustai, aš nusivyliau tai. O kukris nesi, tu pa, žaidai ant dini ir ant exponential, jeigu žinai kas esi. Ką? O tu žaidai ant to linear ar exponential, taip, jeigu žinai kas esi. Kas esi? Nu va, prasideda tas, nežinai, jau čia. Response kurvų tas ir. Ne kurva, o kurva. Kurvė. Kaip čia pažaisi to mouse ant keyboard, what the fuck? Ek, tu šiek tas jums aš kontrolį, ne kažkas pavėlė. Tu rimtai žaidė. Žadžiau, bet nesėkmingai, žinom, man blembu čia. Ne, ne, aš jau gerą pasijungs kontrolę, neikia tas pavėlinti. Man tas ateis. Nu tai ateik man tai greičiau, tai aš to jau sendin su streamu jau vaikeliai. Tai jis gal pirštos jam dar skaud. Ai, lauk, kur atsiteisiu. Ko šia du veins, palauk, aš šinėtėje prekį papakeisti. Gal nekeist. Ne, ne, reikia iš tų skaičių sakyti. Nu, 3-3-3 geriau būtų. 3-3-3, ne pra 3. Karvė pizdys. Opa! Baikit ir utimintis. Dabar Kobrauskiu susikūrė. Gnelė. Svatai biškį skaičius pakeis, kad Kobrauskį biškį turėtų. Nu, ten, žinu. Kobrauskį stovo. O, o, koks taikus Kobrauskį. O, o. Tu žiūrė dabar. O. Pakvetės. Paspėj. Bet tai 3-3-3, da nieko nėra. Daba, 2-2-2 ir daba. Ajo. Kobra nori... Kaip tu kobra turi 3 įlimus? Nu, tipo... What the hell? Kur tu modai tos tarimus? Kas čia prie shotgunus? Koks begėtis shotguną pakeitė? Ai, svatos man atrodo. O, vaikeli, gelbė. O, išnešiu tam subinę. O, iškisas. Susamogus. Blė, kai tavo mikrofons geras, aik tai šiek. Ant tūkstančio volgijom jaučiu. A, nu biškį, restauraciją padaryt. Oho, žiūrėk, matai mane? Būtų, what the f... Kas čia? Aš be tavęs nemačiau, what the f, kodėl tu spėjai? Aš matrosiu savo žmogeliukų tave už tu jau, garantuotai, nes aš nemačiau tais.
Galim pakeišo. O, uno pumpo dabar. O. Kaip to maikas geras, taip A, man sūlė. Čia mane pušina iš visų pusų, ką man reikia. О, oh, shit. О, бишки скейчу спакитям. 3-3-2. Кью ира. О, ю, 10 бевек. Йо, 10. Еще 3 солон стримом. Эх, то, на, гадэм. Гално, 10, ики 10 пожижем, да. Усмотрите. Эмунти нервуйся, а то даю. Ну ты сори, кобра. Эй, нормально ты. Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Атронурас кашку пущин вет нагал. Шматал кого кофе. Ой, ой, не-не-не-не-не. Gali, tu baig mane atsipartinti. O, jau pareims, jėzulė. O, jėzulė, jėzulė. Apsišikau. Kaip mokėjai, mani. Opa, jama, kažkas. Nu, ko pranų skaičiai netokie. Gerai, kad tik mone naud. 2, 3, 4. O, dar reikėtų vieno. Ida nulio. O, tada būtų gerai. Reik biškius. Kodė timino tasa? Kodė timino tasa? Kobra, kodė timinos? Kas timinos? Tai jūs timinotės ant manios, tai žiūrėkit, dabar jūs pušinis. Nu, kad tu rotėtinai pa mane, ką aš galiu padaryt? Tai nežinau. Kaip aš jį nepataikiu? Aiku savo varna lėša. Biški tas krekt. Oi, ne, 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 aš tai bus krekt. Kur kobra tu? Ai, aš čia sorčil kamerą. A, matau aš tave. Opa. Niko šiuo nepaėmo, aš nežinau. Tai biškai skaičius pakeis. Reik pakeis skaičius, čia bus blogai. 5, 3, 2 bus tada. Nieko. Bet jis hyla Gal jau trijos susėinam, ką? Vieną raundą. Alo. Nenoriu. Tai galim kreatyvą repertuarą pakeisti nevent. Kitą mapą kažkokį. Jo, mapą. Jo, galim, jo. Čia yra boks fightai 3v3. Tai ne. Ne, kita kokia. Listikus ar kažką. Ai, bet listikus počiareks. Aš kažkaip... Aš... Realistikus tipo varam. Netelpsiam, nelyginis kaišis. Tai, jas pavyzdysiam, kumės čia turėm.
Tai gal dar vieną kažką painvaitink. Tipo būtų lygis. Nebėk, o. Tipo nieks nebežaidžia. Mano draugi dar 17 žaidžia. Aš galiu pakėti draugą. Gerai. O tai ko brauškit, tai ką mes varom dabar? Pala, pažiūrėsim. O tai jis draugą pakvies? Tai ne profo, ką aš toks profis yra, aš nežinau, čia dabar visi šitą... Nei mus pasikeitė čia. Tai kad čia pakeičia automatiškai nei mus, ko tu nori. Aš turiu vieną ne profą. Nežinau. Ja, turiu, bet ar jį laikinti. Ką maiksė garsus jūs? Ką brausiką patūkis kažkas? Darau, bet nesugalvoju. Atein, o tai gerai. Ateina. O tai kur jis yra? Tau matau, matau mikrofons, matau mikrofons vienu metu patinkį, nepatinkį. Ne, man sulūžo visi, ne. Ne, žinau, žinau. Taip, prie ausinių sulūžo mikrofoną. Kobra. Nu. Daryk kažką. Kokį mepą daryk, tu kol čia tas draugs prisidžiūrė, čia praeis valgė. Turit kas nors vandį one mapą, kur tilpų daugiau negu tu žmonės. Pajung. Pala. Tai padarysim taip, kas laim leikt, kas pralaim, tipo, pakeit. Ai, aš su kobra dabar, ne, ar kaip čia įtrys. Pasisiūlė, prašau. Gerai, aš su kobra. Ble. Aš turiu mapą, pala. Ta, turėjau vandį, tipo, ta vandį, vano turėjau vandį, ką pajungtumėt. Aš šito turiu. Kur build fight, sirka ten, ką? O, kad ir tas, o. Ui, pa. O, bus pukul nepadariau. Atėjom draugą. O, atėjai. O, aš nu pasmantru turiu draugus. Jo, šitas tavo streamą žiūrė dažnai. Dažno. A, tak yra. Gal atėjo. Jo, jo. Nu, kobra, mes dviesi ant plėstekų žaidžiam. Nu jo, aš ant plėstekų irgi, jo, jo. Mes dvien, dvien, dvien. Aš, ne, aš... Mes galim du prieš tu varyti. Aš ant pats žaidinėjau ant plėstekų. Tu ką tu plėsteką pasiungiasi? Ant pats žaidumas. Nu, bet tai ar keyboardą turi dabar. A tu matai, ką pasimane parodėtą ikoną ir pats, tipo, į mano nickname'ą. Nu, matau, bet tu su plėstekų žaidi su kontroleriu. Taip. Aš turėti paspauskai. Reikia važiuoti. Ai, dabar reikia laukti mus pažiūrinins. Kodėl mes negalim varyti? Apsakė. Kodėl mes negalim varyti? Kodėl mes negalim varyti? Šitą padaryk, kodė. Prie. Tai gerai padaryti. Mes galim du prieš du varyti. Šiandien kobra vėliau pradėjai streamti, negu rūtoj pradėsi. Rūtoj jau. Aš negrau gėlę į viską. Taip, nežinau. Ai. Komanda šuto. Kodėl, nu ne, tai čia pusvalandžių atsiskirtas laiks, čia tipo, čia 5 valandoms skiras, tai stipim, tas streamų laiks. Šitus gali varyti. Nesiskai. O tai aš su kuo būsiu? Tu būsiu su manim jau čia viskas. Gerai. Tu irgi su kontroleriu dabar esi, aš irgi. Nu, aš jau pats, aš jau pats, aš žinau, nu, tu suvien daugiau kadrų per sekundį, nu tai. A su kokiu tu, su baltu, juodu, ar kokiu ten žaidi? Nu, tipo kontroleriu. Kokias spalvos? Pilks.
Pas mane mėlynas. Kai ne, jau atsijot. Musik ta plėkėma lieki, kad man neateita fin žaist, nes man tu gausi. Nu, mus ne plėkėms lėm, nežinau. Yra viso jo, gerai, startinu. Nu gerai, aš su kobra tada. Oi, sako, man čia lagant 300 FPS. Oi. Jo, ta 300 FPS, jo, būt gera. Man taip ir yra, seni, o, pakrito. Dabar pam, čiam tiksliai. Nu gerai. A tai su ko aš... Kokio lūtą? Vienas FPS, jūs ne. Na, jeigu vienas FPS, tai čia reiškia PowerPoint prezentaciją, jis pasijungs jau. Nu gerai, kobra, varam. Ne, aš ant mikrobangį žaigiu. Kobra. Ne, kažkap jūs net apsujot. Ek to šik. Ai, kas... Ką daryt dabar? Aš einu į boksą, oi, gerai, ateik čia. Kur tas Sondros teammates? Ar jis nemat? Aš į namelį. Oi, čia labai gerai. Eik tu. Lucky, jis įgal. Biškina taip į teamą suėmą. Nu. Nežinau, aš tą visko gerą darėjau. O paskirtisim apylėgę, bet ką jis ten norėjo. Yra, ko aš padarysiu. Aš galvau, aš šitą game, šitą mapą nelabai žaidžiu, tai... Aš nu kiekvien dėjim trotinu. Nu, džiauri ger, net pajudėt negaliu. Jo. Mhm, gerai, normaliai. Kobra, aš mačiau, kaip tu vieną per vieną game'ą irgi negalėtų būti. Aš vausiu, kaip. Kas vyksta? Kodėl aš judėti negaliu? Jūs, fainai. Kad aš judėti negaliu, ką man daryti? Aš spaudžiu mygtuką. Kaip man jis? Nu, tu sakiau, kad yra. Oh my. 300 damage, 0 kilo. Lepo, brat, logis. Kobras, kuo kalėdį švesi? Apsakė. Su kuo kalėdą švesi? Tavo mikrofonas tai garsia, aš tik esu virškinu manį. Tu kuo kažkai švesi? O, aš lošiu dabar. Eik, mes. Blė, sunkiai girdė, žinok. Sakė, su kuo kalėdą švesi. Su kuo kalėdą švesi? Nu. Ne, aš žabus manį. Man tai čia, na, aš nenoriu. Tai vėl užfrizino. Vai. Ką čia nesąmonė? Nereikėjo pikeksim, Sanė. Aš nebenoju. Bus tu pikeksu, tu čia irgi. Tai tu pirmas ėmė jėgų. Kaip mano atėmė padarė 300 damage'o ir nenužudė nieką? Kobra, tu eini pirms arba aš pirms, tada kažkas palaukė, jeigu gauna, nu, ką tada eina kitas. Sažininkiau bus po vieną. Ir vėl jų negaliu. Gerai, kada to. Nu, kas čia vyksta? Trash game'os. Aš čia palauksiu. Nu, šis tas Fortnite'as kryžiažodis, ne. Vienas kryžiažodis tas Fortnite'as, sakau čia. Aš nieko daryt negaliu, ką man daryt. Oi. Man reik pagalbą. Tu mane kalėdas švesti. Agės bus matyti, nežinau. Neklauskite,
Ką aš čia... Kodėl man freezina, kodėl aš judėti negaliu? Mamma mia. Tiesiog. Nežinau, ką daryti. O, pagaliau. Pajudėjau. Oi, gal nebenoriu? Ačiū. Tai ką man dabar, tai ką? Ką dabar man daryti? Kobra iš vis dėl. Ir namo, kobra. Skaibaisą statydai. Jo, aš jau skaibais pradėjau statyti jau. Staigiau skaibaisą, jau pradėjau skaibaisą. Aš irgi einu tada skaibaisą pastatysiu. Kelimtai klasė, esi kaip... Ai, kobra, jis žino, kur. Aš vėl judėti po negaliu. Pabandyk iš naujo paleisti. Oho, koks fun game'as, kai judėti. Eik, tu kaip fun. Oh my god. Va, čia pabėgti. Jis nu, jeigu teammates išklašins, tai bus gerai. Aš stabiu. Nu, žinau, kad ne. Oi. O. Perfect timing spėjo tik pribaigti. Dabar ką daryt, man tipo neįt, jie tegu nuini port ir tuos. Žiūrėj, Augustą, mes einam kart. Žiūrėj, tu stovėk veitų, aš jik stovės veitų, eni nuėjus į vien team. A, nu tai su, tai tu supratau. Nu tipo vizie, kur aš esu, kur aš einu, tipo, tu neužsimerk, žinot, paskai taip ne... Vėl pingo 13 milijonų 452. Pasakyto, nukus tu įsidėti negali, bet jis šaudyt gali, ašgi kuo papamėnė, įdėdams, įdėdamas, šaudydams, laimėjau. Žiūrėk, Augustai, tai mano moderatoris mans, irgi buvo laimėjęs negi 3 raundus, tipo, neįdėdams, tik. Tai jo, aš mačiau, kai streamą ten. Nu tai va, tai aš šitau, žinai, šitau, įkvėpims, žinai. Prie. O Jezu, kur tau? Nu gerai, aš stoviu vietoj, ko branik? Aš stoviu vietoj. Okay. Lienta. Ten, ten. O, gerai. Opa. Gerai dabar. Jo, gerai. Pistolėts. Pistolėts, bėjom. Pastovėt pistolėts? Tactical pistol. O, kobra, aš ateinu, gerai. Aš nemoku buildin, bet ateinu. Aš nemoku buildin, bet ateinu. Aš kaip nu, tai pindai, jo. Nu, jo. Klientai tu. O, vaikė. Lėlė. Kokio lėlė. Oi. Kobra, ką man daryti? Šiaudė. Aš nežinau, kur čia viskas. Kur čia viskas yra žmonės? Ai, va. Emigruoju iš... Aš jokio dėmežio nepadėjau. Aš matau, kobra. Aš pas mane. E? Pas tave, pas... O? Oi, jū, kopka brauski. Kaip čia? Jis va čia. Ai, ne, jis iš tai. Gerai išboksink manęs, kad jis nepribaigtų manęs. Pistoletas AUPI yra, jo, AUPI yra, jo. AUPI yra, jo, jo, jo.
Tu pisti, kad galvojai, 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 išėmė, kad normalų, eisame. Neužaidys, esi. SSMG. Kur tu Kurobrausko? Kurobrauski. Oi. O, helna. Kas čia yra, kai šitus game žaidžiu, kai šitą nepažaidžiu, nepataikau. Ir crossword puzzle, aš sakau, tu žaidimus. Čia kryžiažodis grinus. Kaip čia pažaisti man? Man gravas, jeigu mane pamokus žaidžiu. Блин, вот так, хоп, нахуй, лов, если лов, если я живу, я лов. Да ты привык, я не могу. Бег, бульба, ты. Ого! Молодец. Молодец, сколько рекомендующих стоит. Ну давай, tikrai turiu žaisti gerai, palau. What the fuck, nešau tu tiek, jop tvai mati. Kurva, blėm, infarktį varys mūrį. SMG. Vėl tas bugas, gerai, aš apsiboksiu nuo kobra. Tu gali žaisti. Oi, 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 mane sulėti, nes aš... Kad tu skrėjant savam pumperis, geras ir žiūriu. Tai kas čia yra, per įsisėtingos blogai kažkas, kad aš negaliu. Nesuprantu šito žaidimo. Vieną geimą gali įvaid, kitą geimą negaliu. Užlėsėjom. Oi, fuck. Įdėjom batonį turiu. Pūzlė. Kaip man atimėtis jums būtų patratinę toliau? Nežinau. Nesigilin. Nesigilin. Ei, nesigilin aš įnešę. O, Stormfight. Oi, oi. Stormfight, o, helna, bro. Helna. Tu, kobra, pušim vieną iš kitą. Nu tai jo, jo. Bet jau kokas beliai. Oi. Kas dar čia? Nu tai dar čia. Įmanoma kažkoks geriai, blogiau padaryti. Kas dar čia džiojino? Nebijok, ne profs. Čia profs džiojino bištų. Tai pakeikink tai. Žinai ką aš pakviesiu? Spėjau žinau ką pakviesiu. Gal gerai, tika. 3v3 galėsiu vykti. Normaliai. Aš profas nejokauk, taip man tai esi prav žinok. Jeigu tu negalėdami sėdėti iš kertičių, tu esi prav žinok. Triusi, pas valon streaminu. Kobra. Aš sakau, kuo man tai plauką pradės linknutą žaidim. Tau nerei, kobra. Damn, we messed up, we got to go bold. Kobra, aš bildinu, bet aš bildinu. Gerai, ką bildinu, tai reik bildinu tam žaidime. Bet aš nemoku, tai ką man darė. Ateinu, aš kobra pas. Oi! Oi! Kobra, aš jėmą į vieną, tu jėmą kitą. Jeigu paėmsi.
Augustėlį. Nu davai Augustėlį klačinį. Ups. Upsi Daisy. Mano, kurio kūrinys nėra. Davai Augustėlį, davai. Savęs Augustėlį neviduriuot, žinai. Tas yra svarbiausia. Va, kažkas panašaus. Gal tik vieną tą mini. Atsakė, kad ant savo sienį pastatysi dabar. Neapskaičiais paskui. Tai atsimė teisinga. Finišą duokit man. Pis kontrolą, šauk. O. Vis būt gerai, būtum pataiks. Lėka, tu su to sėdė tas letą darbuolis, lėk tu, na. O tu jaučiu, a tu... O tu tas Augustai default keybindus naudoji, tipo, ant kontroleriaus? Na. Tu pas pasikeitęs, tipo, edit, ant ko jis užsidės. S. O ant ko jis užsidės, tai edit. Ten su tik beždžionis keybindus. Beždžionis, what the fuck? Jo, beždžionis mėta bananus su savo kim. Ekto šiek palagin. Oi, man irgi žinok. Eva treni, kad eiktų šiuo. Ko braš? Aš mane levenas pakuojam pračią, vaikštumą. Vai, o! Kodėl pas jūsų visų mikrofonai tokį garsus? What the fuck? Atsiprašau. Pasitilykit per Windows'us tą volume ten kažkur, ten nežinau. Ant tūkstonį pasidarė, vlemo, kiek bein. Nu. Vlemo. Paskui naktį aš nebužmigs. Polo, ko? Tu teisi jie nušuvė, bet to nepadar damage. O mum pasirodė. Nu ko? Pasirodė. Ai. Kas čia vyksta? Man tą gavus per... Palaviškite. Per kalėdas man tai. Kinas per kalėdas man tai. Gerai, žiūrėkit, aš dabar užsimutinsiu, aš dabar pradėsiu tryhardinti. Gerai? Per kalėdas gavus. Gerai, žiūrėkit, šitą samestį jaučiu ir rendinį streamą jaučiu užteks. Na gal judėti, na gal. Aš kanin ten statu. Boksus nempint. Ekai, už.
Блять, кэш кроме, муку жесть. Да, само на вена гейм креатив. Не, че очи пущу тогда эндец, я очи, да сам я сверлист, так я очи и рварись. Так. Ай, фак. Фак, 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 фак. Аж икор сверлится, шанса пронта. Просто на банке полезен. Kaip yra FN account pasikeis kiek tuo metu, kad reikia tik tėvo leidimą. Nu ble, aš šiaip nežinau, bet pasižiūrėk nustatymus. Aš pasižiūrėk YouTube'e, aš dabar, aš pats nelabai žinau, aš tavo. Nelabai žinau, pasivizėk YouTube'e kažkur, turės būti nežinau, nes aš. Kažkur YouTube'e turėtų būti dabar, nežinau. Turistikai taip ilgai eina. Ai, čia paskutinis runs dabar bus. Gerai. Gerai. Rinkit varom su manim čia greit tiesi bikes. Bikes, bikes, nu, jis tai yra. Боксер. Давай. Lyginu bent jau. Įvinkit į varom su manį. Jėlo. Įlat, kas jį. O tai ko da, tu nekalbėjai, kobra. O galėjau leisti. Gerai.
Ką jau skirstamas? Taip, skirstamas. Mes jau čia pusė 11. O. Gerai, tada skirstamės jau čia tada, jo. Jo, davai tada. Davai. Jo, davai. Tai ačiū, ačiū, kad žaidėt. Išsak. Ne, man tai aš nevarys suori, nes aš 4 valandų streaminu jau. Ne, ne, jau viskas. Užteks jau, viskas jau. Gerai tada, jo, aš jau čia tada dabar endinu jaučiu, jo. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kas buvot. Tai, sakyčiau, smagiai pažaidėm. Sakyčiau, nežinau, taip neblogai visai. Gali per stream padaryt, kad to didėjus nebūtų, kad stream neatsiliktų. Aš jos padaręs, tai 2 sekundės, bet atsiliek. Aš jos padaręs jau. Jo, varo, žodžiu, ačiū, kas buvot, ačiū, kad žiūrėjot šiandien. Visai normaliai pažaidėm šiandien. Neblogai visai. Oi, tai va, ačiū, kad žiūrėjot tada. Sutiksim ryto, 6. Jeigu nebūsiu užsiemi, žinoma, jeigu turėsi laiko ir panašiai. Jo. Gerai, tada davai visiems. Aš daug neapkalbėsiu, nes aš pavargsiu esu. Aš mes sakyčiau, šiandien biš persistreaminau, iš tikrųjų, sakyčiau. Biš persistreaminau, gal biš per daug streaminau, iš tikrųjų, blemba. Dabar nelabai gerai jaučiuos, kad taip ilgai streaminau. Nu, ta prasme, sąžinė greužiu, tipo. ne ta prasme, kad blogai jaučiuos, nu, Fortnite'u, tipo, širdį pykint, bet. Na, tiesiog. Reikia man tik ilgai streaminti, aš ką tu užsistreaminu per ilgai. Jo, tada gerai, ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad buvo, susitiksim rytoj. Gerai. Bus matyt, kai rytoj žaisim, nežinau, pažiūrėsiu. Jo, davai, man tai davai visi. Iki kito karto. Išsimutinu. Iki.